to Borges. A Roštenko tai užviesos. Roštenko. Ir tikrai jau čia yra daug rūšių. Čia yra daug rūšių. Ir tikrai nematytų. Nes reikia specialiai rinkt, kad pamatytum, nes šiaip tai nematysi. Matysi tą, kuri labai dažna, tai tą matysi dažnai. O čia raudoni. Čia jau nebe boržės, čia visai kiti. Mhm. Čia po žievė gyvena, kempinės. O kaip su latinų kalba? Čia būtina, jak nors kažkiek žinoti? Būtina. Būtiniausiai. Be latinų kalbos pavadinimų tu gali tik tai savo kaime kalbėti. Tik savo kaime. Ir čia aš matau, yra užrašyta jų pavadinimas irgi liktai. Ar ne, čia ne pavadinimas, čia tik tai yra kur rasta. Pavadinimai yra. Yra dvi etiketės, šitas viena viršui, kita apačioj. Tai pirma etiketė kur, kaip, kada, o apačioj etiketė jau su latinišku vardu. Mhm. O kažin, ar visi, nu ne visi atrasti, aišku, dar vis turbūt atranda kažką naujo. Tai kurgi ten didžiulė gausybė yra nerastų iš viso. Atrastų tik yra maža dalis. Ir sakykime, jeigu yra kažkokia rūšis, vis tiek yra tam tikra nuojota, kad dar turi būti kažkas, tai turbūt. Vat. Tai ne tik nuojota, tai visada turi būti. O, pavyzdžiui, Pietų Amerika, Afrikos žemynas, Indonezija, ten visas šitas, reiškia, taigi ten niekas netyrinėtų. O vandenynas, jūrų dugnas, kiek ten, net nežinoma, kiek yra žuvų rūšių. Kažkas sakė, kad 5%, kas sakė, kad 5% ištyrinėta. Nu tai jo, maža dalelė. Vandenyną, 5%. Faktiškai aš, kai pamačiau tos vabalus, aš dar kartą įsitikinau, koks turtingumas yra vienos, tik vienos kažkokios tai vat, gyvybės formos. Jo, čia, kadangi yra vabžiai, tai čia vabžių būrys, vabalai. Tai o būrys yra suskirstytas į šeimas, nes antraip negalėtum nieko susigaudyti. Vabalai suskirstyti į šeimas. Pagal kūno panašumą, pagal kūno sandarą, tai va jie yra suskirstyti. O ten kūno sandarą, kai nustatinėja, tai ne pagal dydį, jokių būdų ne pagal dydį, ir net ne pagal kūno formą, bet pagal kokie yra ūseliai, kokios akys, kokios kojos, kokia, reiškia, kūno dalis, pagal kūno dalis. Tai nesvarbu, vabalas gali būti va toks didelis ir gali būti visiškai mažiukas, bet ir toj pačioj šeimoj. Va. Ir tada, kada suskirstyti, tai čia pasaulinė praktika yra tokia. Moksliniai standartai. Taip, moksliniai standartai. Entomologijos mokslas ir apima visus vabzdžius, būtent vabzdžius. Neima ten vorų, erkių, nes jie voragyviai, tai nėra vabzdžiai. Neima žuvų, neima ten krabų ir taip toliau, žinai. O ima tik vabzdžius. Ir jų gyvenamoji vieta turbūt miškas daugiausiai. Oi, visur. Dabar, jeigu šnekam apie vabalus, tai vabalai negyvena tik tai akmenyse. Kadangi akmuo yra kietas dalykas, jo negali nei pragraužti, nei gyventi. O šiaip visur. Ir žemės sluoksnėje, ir vandenyje daug, ir ant žolių. Ant žolių stiebuose, medžių kamienuose, po žievė, medžių žievė. Reiškia, aš nežinau kur. Ir galvijų ir šitų žvėrių mėšlę ekskrementuose. Ir
puvenose įvairiuose, reiškia, kur organika puva, grybose labai daug yra, yra vabalų. Nežinau, žiedai pilni vabalų, kai, kai augalai bet kokie žolės ir vaismedžiai žydi, pavyzdžiui, ir, ir obelis, ir šermukšniai, tai ten pilna. Žodžiu, kur jų nėra, visur jų yra, visur jų yra. Tai ir vabalai yra patys, pati didžiausia, pas didžiausias būrys iš visų atakių narių takojų, kadangi kojas iš narelių susideda. Ir vabalų požymis yra, jeigu tu nežinai kas, vat vabzdys kažkoks tai, aiškia, tai suskaičiuoti pirmiausia reikia kojas, nes turi 6 kojas. O pavyzdžiui, vorai turi 8 kojas. Visi erkės 8 kojas. Ten vėžiai, krabai, tai dar daugiau kojų turi, 10 ir daugiau ir taip toliau. O vabalai, kaip taisyklė, turi 4 kojas, 6 kojas. Ir, ir sakykime, vat kai žiūri, reiškia, su musėm maždaug vienodo dydžio, reiškia, atrodo, tarsi tas pats, kaip žmonės daugiau vabaliukų sryčiai priskiria musės, vabaliukus, taip, bet iš tikrųjų tai yra visiškai skirti. Visiškai kita, musės nepriklauso. Musės yra dvisparniai. Bitės yra ne vabalai ir ne musės. Bitės yra plėvės sparniai. Žiogai yra vėlgi atskiri. Negalima maišyti. Va, o tai man irgi dažnai būdavo dar darbe. Sako, žinai, aš tau vabalą atnešiau. Atnešiau musę kažkokią. Taigi sakau, vabalas tai yra, nu kaip. Aš tada pavyzdį duodu. Visi pažįsta Kolorado vabalą. Visi pažįsta, sakysim, Dievo karvytę. Boružė. Tai kaip jie atrodo? Ar panašiai į musę? Musės sparnai, va. Tie plėviniai, į šalis. Arba atgal. O Kolorado vabalas ką turi? Jisai apvalus, apsigaubęs kietais antsparniais. Nors vabalai visi turi taip pat tokius pat plėvinius sparnus kaip ir musė. Bet jie yra paslėpti, jų nesimato. Kai vabalas gerai pakaitintas saulėje ar kur nors, reiškia, sušyla, tai jis išskleidžia tuos sparnus ir skrenda. Tada gali skristi. O, tai čia... O kaip jie, kaip jie dauginasi, vabaliukai? Kiaušinukus deda, kaip ir visi. Reiškia, pavasarį apsivaisina, turi susitikti patiną su patele. Ir, ir patinėlis apvaisina kiaušinėlius, kurie jau yra patelės kūne. Arba jie dar formuojasi. Ir paskui patelė sudeda kiaušinėlius. Tik dabar labai svarbu, kur patelė padėti kiaušinius. Ir niekada nesuklysta. Nes labgraužiai, tie, kurie vabalai maitinasi, grauždami medžių, žolių, nu, daržovių, lapus. Tai jie deda ant lapų kiaušinukus. Paprastai antroji lapo pusė. Kad reiškia, lietus neužlytų ten, niekas ir priešai nematytų, ten paukščiai, pavyzdžiui, kokie. Kitoj lapo pusėje priklyjuoja ir nenukrenta. Tiek kiaušinukai. Tiek kiaušinukai pabūna. Kelias dienas priklauso nuo oro temperatūros. Jeigu labai šilta, tai greitai. Ten gali už 2 dienų. Jau iš tuose kiaušinukose vystosi būsimas vabaliukas. Vystosi gemalas. Ir tada greit išlenda iš to kiaušinuko mažytė, mažytė kirmelytė. Dažniausiai balta, žinai, beveik nematom, man tiek mažytė. Bet iškart pradeda čiulpti sultis to lapo, ant kurio buvo padėti kiaušinukai. O kiaušinukus padeda, pavyzdžiui, kaip drugiai ypatingai, taigi pagal uoslę. Nu ir šitie vabalai vadovaujasi uoslę, jie žino, kad va, čia yra jau mitybinis augalas, o šitas augalas ne, netinka. Ir, pavyzdžiui, tie, kurie deda ant kopūstų lapų, niekada nepadės kiaušinukų ant morkų lapų. Arba, nes kvapas ne tas.
Viskas ir išsiritę kirmelytės, negalės maitintis morkų lapais, jiems reikia kopūstų. Tai čia toksai tiesmukiškas pavyzdys, bet jis geras. Tai va pradeda graužti to lapo, tą lapą pradeda graužti ir jisai graužia ir kirmelaitės šitos paskirtis yra ėsti, tik tai ėsti. Ir tik trumpą pertrauką padaro kokią ir vėl ėda. Padaro trumpą pertrauką ir vėl ėda. Tai reiškia, nesuvirškintos dalis išeina, reiškia, gabaliukais tokiais, o kirmelaitė graužia toliau ir auga. Labai stipriai auga, greitai auga. Kuo šiltesnis oras, tuo labiau jinai graužia, tuo daugiau auga. Ir tada jau, kada privalgo, ta kirmelaitė nebenori nieko valgyti, ji ropoja, ieško kur vietos pasislėpti. Taip jau gamtos įsakyta ir virsta lėliukė. Lėliukė yra šarvas. Reiškia, apsigaubė šarvų. Tokiu chitininį šarvas. Ir ten toj lėliukė, labai įdomus stebuklas vyksta. Lėliukėje vyksta didysis gamtos stebuklas. Kadangi, jeigu tu paimsi kirmelaitę ir jie perpjausi kaip nors, tai tu pamatysi, kad ten toj kirmelaitėj nieko nėra, tik žalia kažkokia skysta masė. Oho. Nu, žalia skysta masė, skystimėlis. Supranti, apgaubtas, reiškia, odelė šitą, už tai kirmelaitės turi savo formą. Ir dabar, kai kirmelaitė pasislėpė šitoj kokone, šitam lėliukėje apsigobusi, jinai jau ilgesnį laiką būna. Ir va ten įvyksta tas stebuklas, kada iš tos žalios skystos košelės išeina viskas. Ir ant sparniai, ir ūsai, ūseliai, ir kojas. Nu, žodžiu, viskas. Įvyksta tasai tokia metamorfozė, toks... Virsmas. Toks virsmas. Kitaip nepavadinsi kaip stebuklas. Žodžiu, iš kur dabar iš tos žalios masės, skystos košelės susiformuoja viskas, kas reikia. Ir ne tik tai reiškia kažkoks apvalkalas, bet ir akis, ir nervinė sistema, kur reiškia vabalasgi kiekvienas turi nervų sistemą, reiškia reaguoja į pavojų, reaguoja į šviesą, reaguoja į šaltį ir taip toliau. Tai žodžiu, va tas virsmas vyksta. Nu ir, o tas virsmas vyksta labai, nu, praktiškai per vasarą iki rudens. Dažnai vabalai žiemoja, va čia žygiai yra vadinasi žygiai, nu, toks pavadinimas todėl, kad jie žygiuoja, jie labai labai greitai laksto, žemės paviršiumi laksto, skraidyti jie nemoka, štai va didieji vabalai jie skraidyti nemoka, nes jau jiems yra išnykę tie sparnai, plėviniai sparnai, jie sparnų neturi. Ir jie skraidyti negali, bet jiem ir nebereikia. Jie labai greitai bėgioja žemę, labai greitai nubėga, žinai. Va. O norėjau paklausti apie pačią prasmę tame biologiniam apykaitos rate. Taip, tai jie labai labai dalyvauja, labai stipriai. Matai, vabalų be galo daug, jų gausybė nesuskaičiuojama. Ir tada per tą gausybę jie tada turi didelę reikšmę gamtoje, kas turi būti. Turi vykti medžiagų apykaita. Vat ir vakar, kaip sakiau, nukrito medis miške, tegu kad ir labai storas. Jis guli, jeigu jo niekas nepaima, jis, aišku, pradeda dulėti, pradeda irti. Pradeda, nu, kaip žmonės sako, pūti. Nors pūti čia nelabai tinka, nes pūvimas tai skleidžia kažkokią smarvę, medžiai neskleidžia to blogo kvapo, reiškia, jie guli. Reiškia, tai juos apipuola grybai, pradeda ardyti ir apipuola vabalai, deda ten kiaušinėlius, tada iš tų kiaušinėlių
reiškia, išsirita lervutės ir jos gyvena medžio kamienė daug metų. Pažiūrėjau tokia šeima ūsuočiai su ilgais ūsais, su antenom šitom vabalai. Tai jie po keletą metų tos lervutės graužia medieną viduje, neišlenda iš medžio. Ir ten 3, 4, 5, 6 metus gali būti priklausomai nuo rūšies vabalų. Ir auga. Įsivaizduokit, kad mediena, tai kiek ten yra maisto? Ten mikroskopinės dalys to maisto, praktiškai celiuliozė. Mediena yra celiuliozė, bet yra baltyminė medžiaga. Už tai, tai tos lervutės jau turi stiprų burnos aparatą, stipras žiaunas tokias, po truputį skabo, reiškia, šitą medieną, graužiasi ir praryja tą medieną, praryja. O viduje jau yra bakterijos, kurios padeda virškinti tą celiuliozę suvalgytą. Ir celiuliozė verčia į prieinamą maisto medžiagą. Už tai gali maitintis, bet kadangi labai labai nemaistinga, labai lėtas procesas, todėl tiek daug metų gali žiemoti. O koksgi jų amžius vabalų? Taigi labai įvairūs. Reiškia, vieni vabalai iš karto per vieną vasarą gimsta 2 kartos vabalų. O, pavyzdžiui, tie ūsuočiai, kurie gyvena medienoje, nuvirtusiuose medžiuose, tai jie, sako, iki 5-6 metų gyvena tenai. Ir visas, kas įdomu, reiškia, va, tokių vabalų gyvenimas visas vyksta lervos išraiškia stadijoje. O tai jeigu 5 metus, tai 5 metus ten gyvena kamieno viduje. Reiškia. Bet kai išeina, jis jau vabalas privalgo, jau nebenori valgyti, sakysim, 5 metai jam jau sukako šitame medyje. Jis jau virsta lėliuke ir mes nieko nematom, kadangi viskas vyksta medžio viduje. Tai ir paskui įsigraužia jau į lauką, įsigraužia suaugęs vabalas, gatavas. Ir paprastai tokie vabalai gyvena labai trumpai. Sakysim, vat kokį gegužės mėnesį įsigraužia su šilo oras, reiškia, ir vabalai išsigraužia iš kamieno, iš to puvėsio. Reiškia, viskas vabalas gatavas, jis gali skraidyti ir jisai sušilęs, išdžiūvęs, skraido ir ieško, jeigu patinėliai, ieško patelės. Jiem dabar, ir jie nieko, nu tiesa, ūsuočiai, pavyzdžiui, tai jie dar papildomai maitinasi. Jau žydė gėlės, žydė žiedai, ir žiedai, aišku, nektarą gamina. Tai vat šitie ūsuočiai atskrenda pasimaitinti ant žiedų ir ieško ten rausiasi, valgo žiedadulkės žiedo ir nektarą. Ir po to jau skrenda ieškoti patelių, suranda pateles, jas apvaisina ir viskas. Ir šitas vabalas, kuris ką tik neseniai išlindo iš medžio kamieno, jis jau viskas. Jo gyvenimas baigtas. Jis miršta, nugaišta, nukrenta į žolės, į lapus ir niekas jo nebemato. Bet jis palieka savo palikuonis. Jis palieka vaisintus kiaušinėlius. O patelė reiškia, jai dar reikia sudėti kiaušinį į tie. Kiaušinį apvaisinti, viskas, jai reikia pasirinkti vietą. Ir tai, pavyzdžiui, kas ūsuočiai, kurie todėl ir sako, kad oi, miško kenkėjai. Yra ūsuočiai, kurie maitinasi tik tai eglių žiedą, kiti tik pušų, treti ten į žolinius stiebus lenda, ten labai įvairiai pasiskirsti. Nu, viskas patelė sudeda kiaušinius ten, kur gamta jai liepia. Pavyzdžiui, jį užuodžia, ten eglės guli. Tai ant eglių sudeda. Ten pušis nupjautos guli, reiškia, medžio mediena, miškia, štabelis. Tai ant tų sudeda. Va. Ir jau tada pati patelė jau gali mirti.
jos, tai patinėlis anksčiau, patelė vėliau, savo pareigas atliko. Ir vat, ir, bet čia visokio kuriozų yra. Yra vabalų, kurie yra be galo reti. Ir visoje Europoje reti, visoje Europos Sąjungoje. Tai, oi, išleistas taisyklės ir apsaugos taisyklės ir reikia tą monitoringą daryti, tai yra apskaitas daryti, ar tie vabalai dar yra, ar nėra. Jeigu yra, tai ten kirtimus reguliuoti. Nu, žodžiu, praktiškai tai yra labai sunkiai vykdoma, bet teorija va tokia yra. Na ir kaip gaunasi, kad sakysim, miškininkai iškerta mišką ir surušiuoja čia va eglės, reiškia kamienai, štabeliai, čia pušis, pušiniai rastai, o ten beržiniai ir taip toliau. Drebuliniai rastai va, kartais išskiria. O vabalai, ai, taip, kada iškerta rudenį, dar ir žiemą kerta mišką. Ir ateina pavasaris ir užmiršta jas, užmiršta ar neturi laiko išvežti tą medieną iš miško. Tai ta mediena dar guli, tie štabeliai. Reiškia, guli ir gegužės mėnesį, ir birželio mėnesį, ir dar liepą, kol prisiruoš miškininkai išvežti. O vabalai tai šito nežino. Jiem pradeda kvepėti džiūstantys kamienai, pradeda skleisti kvapą, netgi žmogus gali užuosti. Reiškia, džiūstantis medžiai, džiūstantis kamienai. Bet kadangi iš kamienų, nupjautų kamienų, iš rastų garuoja vanduo, garuoja, reiškia, ir tada kvapas sklinda. Tai vabalai iš karto pajunta ir sudeda ten kiaušinius. Sudeda kiaušinius ir netgi tos labai retos rūšys vabalų sudeda kiaušinius ir pagaliau miškininkai atsibunda, oi, taigi mūsų dar tą medieną reikia išvežti. Ir išveža tą medieną iš miško kartu su kiaušiniais. Tų retųjų vabalų. Ir nes yra netgi tokia metodika su kinivarpom, kaip kovoja. Nu, kinivarpos yra... Kinivarpas čia pats baisiausias, reiškia, kaip miškininkai sako, miško kenkėjas, tai kinivarpas ypatingai aktyvios, labai daug skraido. Balandžio mėnesį miške pilnas oras tų kinivarpų, tik reikia pamatyti. Jie skraido ir ieško džiūstančių eglių, kitos kinivarpos ieško tik tai džiūstančių pušų. Dar trečios kinivarpos tik tai džiūstančio beržo, jo taip jos pasiskirščiusios. Tai vat šitą miškininkai seniai žino ir tada pavadina medžiai gyva gaudžiai. Padaro, reiškia, štabelį, sakysim, eglių kamienų, štabelį pušų ir taip toliau ir laukia. Tai yra nustatyta seniai, tas žinoma, kad kinivarpas priskrenda ir sudeda kiaušinius. Sudeda kiaušinius. Pačios kinivarpos tada miršta, o kiaušinukai lieka, reiškia, šituose štabeliuose. Tai tuos štabelius išveža ir, aišku, sunaikina tuos kinivarpų kiaušinėlius ir visą kinivarpų kartą sunaikina. O taip naikinamas yra kinivarpas. Bet tai kinivarpas išveža, betgi sudeda kiaušinėlius tos retusios obalų rūšis. To kaip yra. Ir čia niekas šitos problemų nesprendžia. Nes ekonomika yra vyraujanti dalykas, o ne vabalo gyvenimas. Ne gamtos įvairovė pirmoji eilė, o yra ekonomika, finansai. Tai va taip, tai žodžiu... Įdomu, kiek, kažin, sąmonės turi tas vabalas? Ar tyrinėjo kažkas? Kiek jis įsuvokio pasaulį? Ne, nu kaip... Tai tyrinėja kažkas, tai nustato, kad skiria spalvas, skiria vabalai, skiria spalvas. Aišku, ne visi, kadangi yra labai labai mažyčiai, tai čia aš nežinau, gal niekas ir netyrinėja, bet kai tokie stambus, reiškia, kurie skraido, kurie... Bet visi turi labai aštrią uoslę. Uoslė yra vabalų gyvenimo pagrindas. Jeigu jie neturėtų uoslės, jie negalėtų gyventi visiškai, net maitintis negalėtų. Nes jie lekia uoslę vadovaujasi ir tada lekia ten, kur jiem kvepia maisto
maistas. Vieniem maistas yra lapai, kitiem ten, reiškia, žievė, ten kas tik nori. Tai va, tai jie labai, labai specializuoti, labai pasiskirsti. Čia va yra vandens vabalai. Vandens vabalai yra... Vandens vabalai yra be galo turtinga. Turtingas pasaulis. Turtingas pasaulis. Tada nueini, nueini su tokiu samteliu. Rankena, samtelis. Reiškia, geriausia, kad tai būtų kaproninis. Kad greitai ištekėtų vanduo iš samtelio, bet, bet vabalėliai nepabėgtų. Tai tada surinkė. Tada surinkė. Tai va. Ten, ten tai jau gyvenimas vandenyje, tai žymiai labiau paslėptas, reiškia, ypač mažųjų vabalėlių. O šitų va didžiųjų, čia yra dusios, yra degut vabaliai. Degut vabalis tai nuo, nuo to, kad jis juodas kaip degutas. O dusia tai čia jau labai labai senas pavadinimas lietuvių kalboje, dusios. Tai viena dusia yra plačioji dusia, kuri labai stipriai nyksta visoje Europoje, o Lietuvoje jos dar yra pakankamai. Kodėl? Todėl, kad vakarų Europos šalis, ten Vokietija, Danija, ten Olandija, Belgija, baisu, jos tiek nusiskurdino savo natūralią gamtą, už tai labai aukštai iškylęs ten, kas ten žemės ūkis, sutvarkyta, sutvarkyta žemė, sutvarkyta kabutėse, reiškia, viskas tvarkoja, pikžalių nėra, tenai, tai įsivaizduok, ir tos kūdros mažytės, kur va tokie vabalai ten turi veistis, tai irgi išnaikintos, kadangi kūdros, tai oi, čia ir uodus išperė ir taip toliau, tai čia reikia naikinti. Nu, žodžiu, o pas mus dar, kodėl tų vabalų yra, todėl, kad Lietuvoje gamta vis dar tebėra daugiau natūrali, negu kad sunaikinta. Negu sukultūrinta. Negu sukultūrinta, bet prie to eina. Tai vat dabar dėl pievų labai didelis triukšmas iki Seimo, iki vyriausybės. Nu, ūkininkai pradėjo protestuoti su traktoriais į Vilniaus centrą užgrūdo, visai protestuoja, kodėl jiem reikia, kodėl vyriausybės reikalavimas atstatyti natūralias pievas. Ūkininkam tas yra visai neįdomu, kam jas reikalingos tos pievos. Jiem, jiem absoliučiai, jiem reikia suarti ir pasėti, pasėti javus, kviečius pasėti, pasėti rapsą, reiškia, tada jie prižiūrėti nereikia praktiškai, ravėti nereikia, laistyti nereikia tokių monokultūrų, patys užauga, lietus palaisto, reiškia, grūdus kombainas užvaro ir rapsus iškulė ir grūdus iškulė, viskas ir veža parduoti. Ko daugiau reikia? O, o suartos pie, bet šituose laukuose, rapsų, javų laukuose, kas gali gyventi? Niekas ten negali gyventi. Ten rapsai, kadangi yra kryžmažiedžiai augalai, va tokie kopūstų šeimos, ten šitų ropių ridikėlių šeimos rapsai, jie vienai šeimai priklauso, tai supranti, tie patys kenkėjai gali ėsti. Bet kažkodėl rapsų nelabai kas ėda. Ot kopūstus puola, reiškia, ridikėlius puola, spragės ten ir tie drugiai baltukai ėda lapus ir taip toliau. O, o rapsų gal todėl, kad yra milžiniški laukai, ištisai, pat kaip pavasarį žydį geltonai, ištisi geltoni laukai, tai kad jau tiek vabalų nėra, kad ten galėtų kas nors užpulti tuos laukus. Ten eini, aš esu daręs tokius darbus, kai eini rapsų lauku, didelis laukas, ir tai vabalėlė, kurie graužia rapsų žiedus, maitinasi. Tai yra tik tai rapso laukų pakraščiuose. Va pakraščiuose, įsivaizduokit, kad čia yra rapso laukas. O viduryje jų nebėra. Lauko viduryje jų nėra vabalėlių. Jie bazuojasi tik tai pakraščiuose. Va. O jeigu paimti natūralią pievą,
kur be galo daug įvairiausių augalų. Sakau, daktarė Eugenija Šimkūnaitė yra, kadangi ir botanikė, ir vaistažalininkė buvo, tai jos darbai buvo vien su augalais natūralioje gamtoje. Tai jį paskaičiavo, kad atėjusi į gražią natūralią pievą, kuri seniai gal buvo suarta, neaišku, prieš N metų, ir dabar jinai visiškai natūrali pieva. O ką reiškia natūrali? Tai į tą vietą, į pievą, atėjo savaime, atėjo labai daug augalų rūšių. Labai daug. Ji paskaičiavo, kad net virš 30 augalų rūšių vienam kvadratiniame metre. Ir tada ji sakė, palyginkite, tai čia buvo kolūkiniais laikais, ji tą darė, kada kolūkiai turėjo daug karvių, daug fermų, žinai, tai neturėjo pašarų, tai darydavo dirbtinės pievas, kultūrinės pievas. O kas kultūriniai pievai? Kokie trys augalų rūšis, reiškia, šunažalė, ten svidrė kažkokia ir dar kažkas. Tai, nes tai geriausia būdavo pasėję ir irgi be jokios priežos, be nieko, paskui reikia tik nupjauti ir daro šieną. O kas visada paprastai pavėluodavo nušienauti tas kultūrinės pievas. Ir tada šitie varpiniai augalai sumedėdavo. Jie stebai, tie šiaudai pasidarydavo kaip medis koks. Mhm. Tai sakydavo, kad kolūkio karvės šeriamos tokiu šienu, atsiprašant, sudylindavo dantis, kramtydamos, atrajodamos šitą šieną, nes viena celiuliozė, reiškia, aš juokdamas sakydavau, kad čia kupranugariams tik tai tinka toksai šienas, bet maitindavo vargšės karvės. Tai čia trys, paskui dar pradėdavo įsėti dobilus, kadangi buvo tragiška jau visiškai, tai dar į tas kultūrinės pievas įsėdavo dobilus, kad nors trupučiuką geresnis šienas būtų. Tai va, o natūralioj pievai, va, kaip ir noriu užbaigti šitą temą, natūralioj pievai tas virš 30 augalų rūšių, tai kokiu ten nėra augalų, tai Šimkūnaitė ir sakydavo, galite įsivaizduoti, kokį pieną karvės pagamina, ėsdamas šitą natūralų šieną su daugelį žolių, ir kokį pieną pagamina iš trijų rūšių šitų žolių, žinai, iš kultūrinių pievų. Tai yra nepalyginami dalykai, tai ir pieno kokybė yra super prasta. Ir taip toliau. Tai va. O dabar šitas natūralias pievas, baisiausiai ūkininkai protestuoja ir ten žada dar protestuoti, kodėl jiem liepia statyti nesuarti natūralių pievų. Natūralios pievos reiškia, o ūkininkam blogai, mato tik savo pinigus, aš suprantu, jiem reikia gyventi. Bet tai kokioj aplinkoj mes gyvensim? Ūkininkai taip pat yra žmonės, kaip ir visi kiti. Tai mesgi visi vienodai gyvenam šitoj aplinkoj. Tai dabar nusiskurdinsim ir tai dar galima tokį pavyzdį. Žuvis gyvena vandenyje, be vandens negali gyventi. Tai dabar yra mūsų ežerų, upių žuvis, ištrauktos į krantą, jos nugaišta. Bet tai įleiskim į vandenį, į jūros vandenį. Vanduo iš pažiūros toks pat, koks iš ežero, toks iš jūros, bet viso žuvis nugaiš jūros vandenyje. Nes jos yra gėla vandenė žuvis, o vanduo ten ir vanduo čia. Atrodo tas pats. Tai lygiai tas pats reiškia ir pas mus. Yra sveikas oras, sveikas maistas, ir yra nesveikas oras, nesveika dirva, su chemikalais užteršta, reiškia, kas išauga ten, kokie grūdai ten išauga. Ir taip toliau, ir panašiai. Tai va šito žmonės nenori suprasti, kad mes negalim bloginti savo aplinkos nei dirvos, nei vandens, nei oro, nei maisto. Mes negalim, neturim, teisės, jeigu už tai tiek ligų dabar ir taip toliau, bet čia vėl tokios lygos ateina, reiškia, jos nematomos, tos lygos. Jos gaminasi žmogaus organizme per 10, per 20 metų ir
Ir niekas nebepagalvoja, kad prieš 10 metų valgė užkrėstą duoną, užkrėstą mėsą ir taip toliau. Ir po 10 metų jiem atsiliepė. Šitą nesupranta. Tai vat, vabalai, noriu pasakyti, turi didžiulį reikšmę gamtoj dėl medžiagų apykaitos ar apytakos. Reiškia, bet koks nukritęs medis yra vabalų supūdamas, gražinamas į dirvą, paverčiamas dirvožemį. Dabar jeigu nukrito miške, mes retai matom, pavyzdžiui, ar pašautas briedis, didžiulis gyvulys, didžiulis žvėris, reiškia, ir jis kažkur nulindęs į tankmę, nugaišta. Ir jo niekas jau nebeieško ir nebenori, supranti. Nori tik tai vabalai. Vabalai suskrenda, kadangi uoslė, kaip sakiau, vadovaujasi vabalai, tai, sakysim, nukritusi ir pradėjusi jau smirdėti ten šerną, ten lapę, briedį, ką nori. Reiškia, pradeda pūti tas gyvulys, pradeda skleisti smarvę mūsų nosiai. O vabalams tai yra pats geriausias kvapas. Jie atskrenda ten maitintis, atskrenda dėti kiaušinėlių ir sudėję kiaušinėlius išsirytę tos lervutės, maitinasi tą dvėseną. Nepranti. Ir va čia prie Trainiškio kaimo, aš esu prie vieno ežero, kažkuriais metais užėjau briedžio liekanas. Aš manau, briedis didžiulis, o ne briedžiukas. Reiškia, gal jis buvo pašautas, tas briedis, ar kaip, bet jis, nu, nugaišo, nusigalabijo. Ir tai ten kojos, ten, reiškia, viskas ten matėsi. Tai ten vabalų buvo tiek, kad sunkiai tas briedis net matėsi. Vabalas prie vabalo. Ir jie dideli, tie vabalai, tokie ir oranžiniai spalvoti, ir juodi, ir rudi, visokios spalvos, bet jie nori tik šitos dviesenus, tik pūvančių baltymų, o mėsa yra baltymai. Tai va, tai jie sudaroja šitą mėsą, vabalai sudaroja, niekas nebūtų ėmęs. Ir dar būtų skleidę, ta pūvanti mėsa būtų dar skleidusi visokias bakterijas, žinai. Gal ir žmonėms pavojingas, supranti. Bet vabalai niekas nebūtų atėjęs. O vabalai sutvarkė, ėsdami. Tai galima būtų pasakyti, kad vabalas yra netgi toksai sanitaras, toksai kaip higienos, toksai sargas. Sanitaras? Tikrai to žodžio prasme, va, kaip dabar sakiau šitą pavyzdį, tai irgi ne sanitarai. 100% sanitarai. O kadangi vabalų milžiniška daugybė, vien Lietuvoje yra daugiau kaip 3000 vabalų rūšių, tai tiek, kiek žinoma. O nežinoma, tai dvigubai daugiau. Nes nėra kam tyrinėti, nėra žmonių, nėra specialistų. Tai vat, virš 3000 rūšių yra žinoma, tai per tą gausybę, per tą vabalų gausybę yra visokių. Vieniem reikia vat, nukritusio briedžio arba šerno, ar ne? O kitiem visiškai to nereikia. Kitiem reikia tam tikro augalo lapų. Kitam reikia tik tam tikro grybo, kuris ten sudės kiaušinukus grybę ir tos lervutės pradeda graužti grybą ar kotą ar kepurėlę, supranti, irgi suėda grybą, padeda grįžti grybas greičiau sugrįžta į žemę ir virsta trašą. Va toks, tai išpuola ir uogas, pavyzdžiui, ir avietės puola, ir žemogės puola, įvairius vabžiai. Nu, viską, kas tik valgome, tai tas ir vabalams tinka, bet jie specializuojasi. Matai, net sausa mediena ir tai maitinasi, vat kaip sakiau, net sausa mediena. Ir prisitaikymas toks, kad suvalgo mažytės, reiškia tas pjuvenas, suvalgo tas vikšvas, nuryja, ten žarnytės yra tam tikros, o ten bakterijos gyvena, ir bakterijos padeda suvirškinti tą celiuliozę.
Vat ir gauna maisto medžiagas. Tai faktiškai išgirdau tą tokią frazę, kad yra kenksmingos bakterijos. Tai čia faktiškai labai būtų pavojinga gamtai, jeigu... Kenksmingos bakterijos yra daugiausia čia turime galvoje žmogaus būklę. Nes kas vyksta miškuose, pavyzdžiui, kokios ten kenksmingos bakterijos puola kokį tai grybą baravyką. Niekam nerūpi. Šitą, ypač visuomeniai nerūpi. Ar ten užpuolė kokį kiškį, ar lapė pradėjo graužti ten kažkokias bakterijos, milijardai tų bakterijų visur yra. Bet kada sako, kad naudingos ir žalingos bakterijos, tai turim galvoje žinoma pirmiausia žmogų ir jo gyvenimą. Naudingos bakterijos suraugina labai skaniai kopūstus, agurkus, ten nežinau ką, vyną padaro iš vynogių ir kitokių uogų, iš obolių. Va. O kenksmingos bakterijos susargdina žmogų. Skrandžio opą padaro, reiškia, bakterijos. Nes rūgštingumą sukelia ten, nu, žodžiu, visa kita. Tai va, tokias bakterijos. Pavyzdžiui, antibiotikus žmonės naudoja, gydytojai reikalauja prie tam tikrų ligų gydymo antibiotikų. O antibiotikai užmuša naudingas bakterijas žmogaus viduje. Ir po antibiotikų kurso reikia atstatyti tas gerasias bakterijas virškinimo trakte. Tai tada reikia ir rūgusi pieną valgyti, ir rūgpienį, ir kefyrą, ir raugintas daržovės visas, nu ką tik tai, kad tik atstatyti tas vėl, nes jos buvo nužudytos. Naudingos bakterijos buvo antibiotikų nužudytos. Šitą reiktų žinoti. Tai, sakau, vabalų yra gausybė, per tą gausybę tai yra ir kenkėjų, už tai, pavyzdžiui, tas pats Kolorado vabalas. Bet jis, reiškia, Europai net nebuvo. Europoje atsirado 19 amžiai su laivais, reiškia, su laivais iš Amerikos. Va, nes Kolorado vabalas, jo gimtinė, tikroji gimtinė, yra Pietų Amerika. Nes ten augo bulvės. Bulvių pasaulyje nebuvo, tuo labiau Europoje. Bulvės augo laukinės formos, va, bet vietiniai gyventojai, tie buvę indėnai, žinoma, kad jie jau pamatė, kad net ir pas laukinės bulvės išaugo gumbukai tokie, kuriuos galima valgyti. Nu, tai jie pradėjo praktikuoti, reiškia, pradėjo auginti. Dabar Pietų Amerikoje ten yra šimtai rūšių bulvių. Bet pirminė bulvė buvo laukinė. Pirminė bulvė buvo laukinė. Ir tada Kolorado vabalas, pavyzdžiui, gal dar ir anksčiau, bet ne. Kolorado vabalas, gal ir atplaukdavo su Kolumbo ten laivais, kurie po Kolumbo dar plaukė pirmin atgal, reiškia. Bet atplukdyti Kolorado vabalai į Europą žūdavo, jeigu tokie ir būdavo. Iš bado žūdavo. Nebuvo bulvių. Europoje nebuvo bulvių. Juk Kolumbas atvežė bulves, o bulves labai lietai plito. Europoje labai lietai. Eiliniai žmonės nepripažino bulvių. Ir kaip ir pomidorų, reiškia, galvoja, kad tai yra nuodinga, net negalima buvo valgyti pomidorų. O bulvės tai pradėjo auginti, žiūri labai gražiai žydi, tai Prancūzijoje Paryžiaus damos, reiškia, nešiodavo bulvės žiedus, va čia užsikišę ten įplaukus, reiškia, puošmena didžiulė bulvės žiedai. O paskui žiedai nužydėdavo ir pasidarydavo burbuliukai tokie, burbuliukai vietoj žiedo. Ir juos pradėjo valgyti. O jie šiaip tai tie, o ten sėklas bręsta tuose burbuliukose, mažytės sėklos bulvių. Tie vaisiukai yra nuodingi, tai žmonės apsinuodydavo ir jie neskanus, tai fū, tenai bjaurėjasi tom bulvėm, visa kita. O Rusijai tai iš viso, reiškia, koks ten caras, nežinau,
Tai per prievartą liepė sodinti valstiečiams, baudžiauninkams Rusijoje per prievartą sodinti bulves. Nes niekas jų nenorėjo. Ko jie ten maitinasi iki to laiko, aš nežinau, nes bulvesgi tapo pagrindiniu maistu Rusijos kaime. Va. Tai va tokie kuriozai. Tai negalėjo būti Kolorado vabalų. O kai išplito bulvės, išplito Kolorado vabalai. Lietuvoje pasirodė 1956 metais. Pirmieji vabalai buvo aptikti. Tai aš kai ėjau mokyklą, tai mus varydavo į kolūkio bulvių laukus su kibiriukais. Kiekvieną reikėdavo apžiūrėti, reiškia, bulvę, ar nėra Kolorado vabalo. Tai va. Ir niekas to nepadėjo, paskui, kai išplito, tai masiškai. Bet dabar vėl niekas nebekalba. Bet žodžiu, vat, mitybinis augalas. Bet pomidoras yra bulvinių šeimos augalas. Baklažanas, pomidoras, bulvė, kas ten dar yra viena kita, laukinis augalas. Tai vat Kolorado vabalas gali šituos ėsti. Bet tam pomidoro aš niekada nesuradęs Kolorado vabalą. Tik ant bulvė. Tai va, monofagas. Tada ir dažniausiai vabalai turi pasirinkę savo mitybinį augalą. Jeigu kalbėti apie lapgraužius, tai jie ir maitinasi tuo. Va. Dar norėjau paklausti, buvo tokia kaip versija, kad Kolorado vabalų buvo atplūdžius Amerikai Tarybų Sąjungą specialiai kenkėjiškais tikslais. Nu, mitas toks. Ar galėjo tai būti? Gal ir galėjo, bet čia tok paskalų lygija. Čia tas pats, kaip dabar, nu, viską, ką tik tai daro, kokią nors akciją daro, tai žmonės ant tiek sugedė, nes patys žmonės yra patys sugedę, o paskui patys tie sugedėliai, reiškia, platina tokias ligas, tokias gandus tokias. Tai dabar, jeigu kokia paramos akcija kam nors, reiškia, ten, aukokite pinigus, kiek išgalit, galite aukoti, ten yra labai, labai reikalingos akcijos padėti žmonėms ir kare, ir taip toliau, ir ligoniams, ir žmonėms su negale, ir beglobiams vaikams, ir kokiu tik tai nėra. Tai pasklydo, kad visą tai jie nepasinaudoja. Pavagė, visą šitas aukas kažkas pavagė. Reiškia, ten sueina kažkur tai tos aukos ir ten išvagė. Nu, žodžiu, tai čia tas pats ir su to Kolorado vabalu. Žinoma, galima buvo pagalvoti, kad pakenkti Tarybų Sąjungos žemės ūkiai. Nes bulvių pasėliai būdavo, ko gero, vieni iš didžiausių. Nu, antroje vietoje po javų. Tai bulvės. Ir gal buvo galima galvoti, kad jeigu užleisė Kolorado vabalas, niekas nesugebės kovoti ir tada bulvių derlius labai labai bus menkas. Galėjo taip galvoti. Kokie nors Amerikos strategai, žinai. Bet kas ten žino, bet buvo pamatyta, kad tie vabalai labai plinta patys, nieko nereikia, jokios pagalbos nereikia. Jie plinta žiauriai, nes jie vabalai peržiemoja, vabalai Kolorado peržiemoja saugeliai žemėje ir tuoj pat vos tik tai pavasarį sušyla, žmonės pasodino bulves ir pirmieji lapeliai bulves išdyksta, jau iš karto vabalai ant tų pirmųjų bulvių lapelių. O kodėl taip greit? Todėl toj pačioj dirvoje jie žemoja. O kadangi uoslė vadovaujasi, tai iš karto pajunta bulvių kvapą ir iš karto eina valgyti tų bulvių. Tai vargu ar čia, aš sakau, galėjo tas būti, bet pat, jeigu taip ir darė, tai amerikonai turėjo pamatyti labai greitai, kad jiem nereikia stengtis, patys vabalai pasistengs, nes jie be galo greit plinta. Va. Nu, vat, įdomu būtų sužinoti tas, vat, konkrečiai šitų kolekcijų istoriją, kadangi čia aš matau, kiek čia darbo įdėta, kiek čia turbūt nuotykių kažkokių buvo juos gaudama. Oi, čia nuotykiai, pagrindinis mano nuotykis tai yra
Tai yra, čia daugiausia tarybiniais laikais mano surinkta, nes aš tikėjausi daryti rimtą mokslinį darbą, jau turėjau mokslinio darbo vadovą, tokį profesorių vieną, bet paskui, kadangi labai daug turėjau visokios medžiagos rinkęs, labai plačiai tą gamtą tyrinėjau, tai pasirinkau kitą temą moksliniam darbui. O čia va taip ir liko. Pagrindinis nuotykis, renkant vabalus, tai buvo tai, kad aš pažinau visą Lietuvą. Aš visas atostogas paukodavau vabalų rinkimui. Vabalų rinkimai kituose rajonuose. Tai va čia yra, reiškia, yra kiekvienas vabalėlis turi etiketę. Turi etiketę. Čia parašyta, kur sugautas vabaliukas, kokiam rajone ir kokia vietovė to rajono. Nu, sakysim, vat jeigu Ignalinos rajone, tai ten Vidiškės arba Milagėnai, arba Vaišniūnai, arba Tverečius. Reiškia, rašai tą vietovę, kuri pati arčiausiai yra. Gali surasti laukę, bet va, net arčiausiai yra Tverečius. Tai rašai Tverečius. Tai ir data parašai. Metai, mėnuo ir diena. Ir kas surado, aš turiu parašyti tai, kas surado, savo vardą ir pavardę. Tai va čia yra kaip tik va pakliuvo dabar Kuršių nerija. 94 metai. Kuršių nerija. Tai aš susipažinau su Lietuva. Aš perėjau, galima sakyti, visus rajonus. Labai mažai tik tai buvau Šalčininkų rajone. O šiaip visas atostogas praleisdavau rinkdamas vabalus ir išvažiuodavau į tam tikrą entomologinę nuotykį kelionę. Pasiimdavau daiktus, kuriuos reikia, apsistodavau viešbučiuose, rajono viešbučiuose. Tarybiniais laikais buvo visai nesunku gauti vietos. Ir kiekvieną rytą išvažiuodavau iš viešbučio į kokį nors rajono vietovę, to rajono. Reiškia, vietiniais autobusais. Vakare grįždavau. Tai visi buvo ir Lazdijai, ir Skuodas, ir Biržai, ir kas tik nori. Kokie tik nori rajonai. Kartais apsistodavau pas pažįstamus. Buvo daug kolegų, buvo daug biologų kituose rajonuose. Tai va, o šiaip tai paprasčiausiai galima buvo viešbučiuose. Tai aš susipažindavau su, tada ir žemėlapių normalių nebuvo, ten viskas slapta, nieko negalima tenai. Tai turėdavau tokius žemėlapius, nu kokius. Toli labai nenueisi, pažiūrėjau, nuvažiuoji, nu aš vėl, sakysim, Ignalinos rajoną pavyzdžiui. Aš išvažiuoju iš Ignalinos autobusu anksti ryte į kokią nors Švedriškę arba į tą patį Tverečių. Tai aš pasižiūriu, kada aš galiu grįžti namo, pavakary arba vakare, ir tada žinau, ir tada aš visą dieną turiu laisvą, tai yra vabalų rinkimai. Tai aš apeinu pievas, reiškia, ypač, nu, ir drėgnas, ir sausas pievas, turi savotišką vabalų fauną, va, drėgnose vietose sausų vietų vabalai nebūna ir atvirkščiai, žodžiu, miškai, miškeliai, kas tik tai nori, ir viską surinkdavau. Tai vakare parvažiuoji, sutvarkai tuos vabalėlius, o rytoj dieną vėl kita kryptimi važiuoji, bet tam pačiam rajone. Vėl. Ir taip keletą parų, keletą dienų, aš taip tada pervažiuoju į kitą rajoną, į gretimą. Ir yra taip, kad vieną rajone dominuoja vieni, o kitam kiti? Ne. Tik tai šita labai buvo skirtinga fauna vabalėlių. Vat rajonuose Lietuvos dalyje, kurie ribuojasi su Lenkija, su Kaliningrado sritim, nes ten yra iš pietų ateina
pietuose daug šiltesnis klimatas. Ir vat jau Lenkijoje daug šiltesnis klimatas, negu čia pas mus. Ir ateina, atskrenda skraidimo būdu, reiškia vabalėlį, atskrenda ir į mūsų, ir į Lietuvą. Tai vat Lazdijų rajone, Vilkaviškio rajone, kur ribojasi vat, su užsieniu, tai surasdau tokių vabalų, kurių niekur Lietuvoje nėra. Niekur nerasi. O ten yra. Reiškia, jie, o dabar, matai, nemažai metų praėjo, dabar būtų įdomu pasižiūrėti, reiškia, ten biški toliau. Aš tikiu, kad kada tikrai per vasarom, jeigu pastebėjot, reiškia, užeina tokio karščio periodai. Sausros, karščiai po 3, po 4 savaitės būna mėnesį laiko. Ir žodžiu, per tą laiką labai šilumą mėgstantys vabalai gali atkeliauti link šiaurės, nu, link mūsų. Va. Iš Dzūkijos, iš Suvalkijos gali iki mūsų ateiti per tuos šilumą. Va. O šiltos, palyginus šiltos žiemos, leidžia tiem vabalams ir peržiemoti. Va. Mhm. Tai. O vat įdomu, identifikuojant, juk čia reikia tokią atmintį turėti ir čia požymių nėra labai daug, kai kurių jie labai panašus. Kokiu principu? Požymiai yra nematomi, juos reikia pamatyti. Tada pasistatai tokį į mikroskopą panašų prietaisą. Tai nėra mikroskopas, bet, aiškia, gali didinti iki 96 kartų. Tai labai daug. Va. Tai aš to naudodavausi darbe ir ten ir liko. Tai reiškia, tada pakiši, žiūrint tas pas kaip mikroskopas, žiūri į čia, o ten vabaliukas yra laikai arba įsmeigęs į kokį pagrindą. Ir per tuos padidinimus reikia pamatyti, koks vabalėlio ūselis, koks ūselio galiukas. Kokie, reiškia, nageliai, kojytė, kai baigėsi, kojytė baigėsi, yra nageliai. Arba vienas nagelis, arba du nageliai. Čia yra labai svarbu. Vienas arba du. Ūseliai, ar jie susideda ūseliai iš tam tikrų dalelių mažyčių, nareliai. Tai vat, kiek narelių? 6 ar 7? 10 ar 11? Ten maždaug, juos reikia suskaityti. Ir tik, o gali suskaityti tik žiūrėdamas labai stipriai padidinamą į stiklą. Po. Tai vat, kaip sakai, kaip juos atpažinti, jie visi panašus, tai va šiaip žiūriu, kas čia panašus. O kada žiūri per tą padidinamą stiklą, tai ten be galo daug skirtingų požymių. Be galo daug. Netgi va tie sparneliai atrodo, vat juodi ir viskas, kas ten yra. O ten yra vagutės, vagelės. Viena siaura vagelė, ten kokios 3 vagelės siauros, o 4 plati, platesnė. Tada vėl siauros, tada vėl plati. Gali būti. Tada gali būti visoks ornamentas. Ornamentas sudaro tokie mažyčiai žvyneliai, žvyneliukai. Jos per padidinimą stiklą aiškiai matosi, kad ten yra plokštelės. Ir jos tankiai prigulusios, tai yra išaugusios, prilipusios prie vabalo sparnų šitų. Va. Ir kada žiūri plika akimi, tai atrodo, kad ten toks raštas, ornamentas. O kada žiūri per tą padidinimą stiklą, tai tas raštas, ornamentas išeina į atskiras plokšteles. Ir matosi. Ir tada reikia tą žiūrėti. Nu, nepaprasta. Ir pilvelį reikia žiūrėti. Pilvelis irgi sudarytas iš kelių dalių, skersinių tokių. Tai reikia žiūrėti, ar ten 6 dalis, ar ten... Oi, nu, žodžiu, tokiu būdu. Tada akis, akių forma. Dabar, kaip tu gali pamatyti vabalo akį? O ten, reiškia, kad tai matosi akies ne tik tai... Tai būna ne tik tai apvalė akis, bet būna
ilga akis tokia. Būna va tokios va formos akis. Nu, abiejose pusėse, aišku. Bet tada matosi net ir akis yra ne šiaip savo akis, tai ne taip kaip mūsų, o sudėtinės akis. Vabalo arba drugio akis yra sudaryta iš tūkstančio mažų akelių. Mažyčių, mažyčių, mikroskopinių akelių. Ir visas jos mato vaizdą atskirą. O vabalas jau tada mato vientisą vaizdą. Sudeda visų akelių vaizdus į vieną ir mato vieną vaizdą. Bet akis yra visų vabzdžių yra facetinės. Nu, facetė. Ta mažytė, mažytė akies dalelė yra facetė, vadinasi. Tai facetinės akis. Tai labai gerai matosi jau per lūpą. Aiškiai, pasižiūrė, jeigu vabalas yra didelis, tai matosi, kad sudaryta iš atskirų akelių, vieną kitą priglūdusi ir sudaro akį. Tai sakau, čia yra, o kaip visą tai žinoti, tai yra vadinamieji apibūdintojai. Apibūdintojai. Aš turėjau, mano pagrindinis pagalbininkas, tai buvo labai stora knyga, kuri vadinasi rusų kalba, reiškia, Tarybų sąjungos Europinės dalies vabalų apibūdintuvas. Reiškia, vabalus, kuriuos surenki Tarybų sąjungoje ir Europinėje dalyje, tai ir mesgi Europinėje dalyje, tai ir mes viduriniai klimato juostoje esam Lietuva. Tai ir ta klimato juosta nusitęsia toli į Rusiją, iki Uralo kalnų ir taip toliau. Tai ta fauna yra kažkiek tai panaši. Tai vat per tą knygą vartai, tokia stora didžiulė, žinai, aš Talmudą vadindavo, Talmudas, reiškia, kaip koks senasis testamentas, reiškia, ir ten turi surasti, ten 1500 puslapį toje knygoje, ar daugiau, ir kad nepasimesti toj didybei, gausybei tų puslapių, tai tu atsiverti, vat, pavyzdžiui, tau reikia, tu turi dusę, tai tu turi atsiversti ten apibūdintoje vietoje, kur yra dusių šeima, ir tada žiūri, ir tada jau pradedi žiūrėti, kokia, o ten kiekviena rūšis yra aprašyta, kiekvienos rūšies yra savybės visos tos aprašytos, tame tarpe ir tos mikroskopinės savybės. Tai tada čia knyga, skaitai knygą, ten sakinį paskaitai, o čia turi šitą vabalą, čia žiūri į šitą padidinamą į stiklą ir ar taip ar ne, jeigu ne, turi skaityti toliau. Reiškia, kol atitiks, reiškia, tekstas ir šitas, ką tu matai per padidinamą į stiklą. Tai va tokie dalykėliai, prisipažinsiu, nu labai varginantis dalykas. Tiek varginantis, kad, sakysim, aš, kai prisisamdydavau dirbti kituose regioninėse parkuose, ir Žemaitijos nacionalinėme parke vienais metais dirbau, rinkau, reiškia, tai, o paskui reikia duoti ataskaitą. Metų pabaigoje, iki naujų metų, aš turiu atiduoti ataskaitę, nes man yra avansas sumokėtas ir paskui dar sumokės. Aš dėl pinigėlių darydavau, dėl pinigėlių antroje vietoje. Pirmoje vietoje man buvo, aš pinigų nekaupiau, kiek buvo, tiek man užteko. Bet man buvo labai įdomu, kiekvieną kartą vis kitoj Lietuvos daly. Vietos nepažįstamos, aš čia pirmą kartą, aš čia šienau ir žiūriu, o iš karto tai toks buvo liktai beviltiškumas, sakyčiau, nes aš žinojau, kad vabalų yra nesuskaičiuojama daugybė, tikrai tu žodžio prasme, aibė, nesuskaičiuojama, niekas negali suskaičiuoti rūšių, ir tai aš nuskęsiu, kaip čia, o paskui, kai praėjo vienas rinkimo sezonas, pririnkau labai daug vabalų, sutvarkiau, žinai. Antras sezonas, antras pavasaris, vasara, ruduo.
dar daugiau prisirinkti. Ir aš pradėjau pažinti jau. Jau žiūriu, kad koks keistas dalykas, atsieit vabalų begalinė gausybė, bet aš einu ir galvoju, aš jau man sunkiai pradėjau atrasti nematytą vabalą. Man vis matyti ir matyti. Aš jau juos turiu ir turiu. Aš juos gaudau ir gaudau, reiškia. Bet visada būdavo, nuvažiuoja į kitą vietą, ypač va, vakarų Lietuva, pietų Lietuva, tai prasinešė, oi, tai didžiulis atradimas. 10 vabalų rūšių radau, kurių aš niekada nesu matęs. Tai buvo labai didžiulis derlius, reiškia, jeigu 10, o kartais ir 12 naujų. Bet tai naujose vietose. Naujose vietose. Ir labai įdomus tie straubliukai, tokia labai didelė šeima straubliukų, kadangi straubliuką turi, tai ir vadinasi pagal dramblius straubliukas. Jie graužia žolinius augalus, lapus ar žiedus, tai supranti. Ir dažniausiai kiekviena straubliukų rūšis turi tik tai vieną augalą, mitybinį augalą, kurį ir valgo. Kito jokio augalo nevalgo. Tai aš pamatau, kad koksai nors prasi ten usnis kokia, arba pienė, kiaulpienė. Aš jau žinau, o ten turi būti. Arba tie irisai žydė, vilkdalgiai vadinu, geltoni tokie, reiškia, balose. O, ten bus tas ir tas. Taip ir yra, žieduose randi. Nes yra tie straubliukai, tie vabalėliai, kurie valgo tik tai tam tikrą augalą. Tik tai tam tikrą ir kitą nevalgo. Va, ir nededa ten kiaušinukų. Tai jau aš pagal, tai vat, turi būti geras botanikas, labai gerai pažinti augalus. Nu, aš toks buvau, aš jau pusiau botanikas buvau, tai man labai lengva. Pamatėjai, kad augalas toks, a, tai ten yra tas ir tas. Žinai, bet kartais randi. Aš prisimenu, yra toks augalas šunlėlė, toks vardas augalo. Jisai iš tolo jau dvokia, sakykim taip, pelių šlapimu. O, pavyzdžiui, sandėliukė kokiam pelės įsiveisė, ten rausiasi, gyvena, veisiasi, ten ir išmatų jų daug. Tai ten smirda jų šlapimu, nes šlapimas išdžiūsta jų ir smirda. Ir ta specifinis kvapas, tai šita šunlėlė būtent turi tokį patį kvapą, kaip pelių šlapimas. Tai žmonės būdavo neša šitos šunlėlės lapus, žolinis augalas, lapus ir deda į tuos, sakykim, sandėliukus ir sako, šitos pelės pabėga iš sandėliuko. Tai, bet ta šunlėlė yra reta, labai retai kur auga. Tai va čia, jeigu čia mūsų apylinkėse, tai tik aš suradęs prie Vaišnoriškės kaimo, netoli Baluošo ežero ir nežinau dar kur. Gal niekur. O šiaip, vat, Kuršių nerijoje suradęs, ten Žemaitijos nacionalinėme parke, paskui Labanoro girioje, vienam kaime šunlėlė auga. Žodžiu, tai kadangi man tas augalas buvo mažai labai matytas, tai aš atradau straubliuką. Tokį, koks niekur kitur negali būti tik ant to šunlėlės, aš čia kaip pavyzdį sakau. Tai aš atradau visiškai naują rūšį, vien tik todėl, kad suradau naują augalo rūšį. Va. Tai tas buvo toks pažinimas, turi botanikas būti gan geras. Nes ataskaitoje, kai rašai, vis tiek, tai yra labai svarbu, ant ko tu randi. Jeigu po žievę, tai po kokią medžio žievę. Jeigu ant augalo, koks augalas. Jeigu ten, nežinau kur, jeigu vandenį, tai koks čia vanduo, žinai, ar čia giliai, ar čia prie kranto, ar čia šlapioj žemėj. Grybas, jeigu grybose, tai ypač kempinėse, kempinės, kur ant kelmų auga, ant džiūstančių kamienų medžių, tai kempinės, tai irgi kempinės turi savo kenkėjus, savo vabalėlius, kurie, pavyzdžiui, beržo kempinė išauga, tai ten tik vienos rūšies vabalėliai graužia tą kempinę. O kitas grybas ant to paties beržo šalia, reiškia, tas pats beržas išaugina kitos rūšies kempinę, tai ten kitokį vabalėlį graužia. Nu, žodžiu,
viskas yra sustyguota, viskas gamtoje labai labai, kaip sakoma, sudėliota į savo dėžutės. O dabar galvo iškilo pavadinimas Žukbombardir. Neteko girdėti tokį. Tai žinoma, kaip Žukbombardir, čia rusiškai, čia yra žygis, va iš šito šeimos. Aš jo neturiu, šitą vabalą. Reiškia, čia yra visi žygiai. Dideli, mažinės žygių be galo, daug keli šimtai rūšių, jie visi skirtingi. Tai ta Žukbombardir yra žygis, neskraido, bėgioja žemę ir turi daug priešų, žinoma, tas vabalas. Kaip jam apsiginti? Jis negali nuskristi. Tai gamta sukūrė tokią savybę šitam vabalui, kad jis savyje ten turi maišiuką, tokį indelį, mažiuką labai stiprios rūgšties, labai stipriai, nu, smirdančios ir ėdančios, graužianti tą, jeigu, vat, pavyzdžiui, jo, aš pabaigsiu apie tą vabalą, bet dar noriu pasakyti, ką reiškia, ir visi žygiai turi šitą savybę, tik tai jie išpilia tą savo, kaip debesėlį tokį, lašeliukais mažyčiais. Iškasdavau duobės miške, stačiais sienom, ir už 2 dienų eidavau ieškoti, nes ten žygiai, kurie neskraido, bet vaikšto tik tai žemė, įkrenta į šitą duobę ir išlysti negali. Aš ateinu ir surandu visus, reiškia, aš surandu ir daug tokių, 10 duobių, pavyzdžiui. Tai aš to miško, aš žinau, tada surenku iš tos vabalus, žinau, kokios rūšys šitam miške gyvena, o šitų žygių. Tai aš vieną kitą paimu, kitus paleidžiu, išmėtau tolin, nu, kad antrą kartą neįkristų į tą duobę. Reiškia, man nereikia. Tai kol aš pasilenkiu, va taip va, man reikia pasilenkti, nes duobė yra 0,5 metro gilio, ten sakysim, aš suimu, reiškia. Tai jau tie vabalai pamato mano ranką, visą kitą, jie pradeda gintis ir pradeda purkšti iš savęs šitą ėdančią rūkštį. Ir aš jaučiu, kaip man dega visi skruostai. Reiškia, tiesiog kaip adatėliam durė. Reiškia, ant tiek, reiškia, o jeigu su ranka paėmi tą vabalą, nu, jis nekanda, bet reiškia, tada 0,5 dienos smirda ta ranka, neišsigaruoja ta ranka, nes reiškia, vabalas man apipurškia pirštus. Va, tai tas bombardyrius pas mus berods nėra, sakau, tai tas išvis iššauna. Tokį, jis iššauna iš savo užpakalinės angos, reiškia, tokį vamzdelis, kas ten yra, supranti, tokią čiurkšlę, srovę, čih, ir tokios nepakenčiamai ėdančios skiščio, nepakenčiamai ėdančio, graužiančio skiščio. Ir, pavyzdžiui, varlė, rupūžė, čiumpt ir pačiumpa, reiškia, šitą vat konkrečiai. Tai išspjauna. Ten yra filmukai, kokie ir nuotraukos yra, aš mačiau, reiškia, kaip reiškia, pačiupusi į burną šitą bombarduotoją vabalą, supranti, ir nu, atsikratyti, jei visa burna pradeda degti, tas liežuvis, supranti, dega, reiškia, tai net su koja nori išstumti iš burnos, iš visai krato, reiškia, o dieve, reiškia, labai įdomus dalykas. Tai čia yra to, tai čia tas pats, sakysim, koks ežys, pavyzdžiui, ežys laksto žemę ir ežys maitinasi vabžiais visokiais liekais. Irgi šitą bombardyrą paima, bet turi išspjauti, jeigu dar nesužalojo su dantimis. Tai va, tas bombardyras, čia yra o toks prisitaikymas. Tai, o šitie va bombarduoti nemoka, bet reiškia tokia srovė. Pro kur jie išpurškė? Nu, per užpakalinę angą. Irgi. Jo. O šiaip tai dar yra skilutės, va, pas vabalus yra skilutės, va čia va, per kurias kvėpuoja. Per čia įeina, jie ne per nosį kvėpuoja vabalai, nes nėra tokio dalyko. Yra kvėpuoja per šitas skilutės,
per šoninės. Ir kiek skilučių čia, tiek skilučių ir čia, abiejose šonuose. Ir čia įeina deguonis, išeina anglies dvideginis ir va, taip. Bet jie tokių kaip plaučiųgi neturi turbūt? Ne, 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 ne. Čia yra speciali oro, reiškia, kvepavimo sistema. Tai va, tai irgi pačiumpi va tokį stambų vabalą žygį už šonų, už abiejų šonų. Ir viskas jis man išpurškė. Ir tada arba turi nusiplauti rankas, arba reiškia, kadangi nieko kito neveikia, nu išsigaruoja per dieną. Bet jau žinoti reikia. Tai kariavimo toks būdas. Apsiginimo būdas. O gal dar kažkokių turi keistinybių, kokia nors rūšis? Tai matai, kiekvieno vabalo gyvenimo, tai yra prisitaikymas, apsiginimas nuo pavojų, prisitaikymas kaip išgyventi, nepražuvus, tai ir sukelia mūsų akim žiūrint ir įdomybės. Ir įdomybės. Vairiai, reiškia, sakysime, vanės vabalai važti stambus yra dusios ir degut vabaliai, tai jie iš pradžio, jie rodo, kad anksčiau jie buvo visai ne vandeniniai, jie buvo sausumos, gyveno ir veis sausumoj. Bet jie dėl kažkokių priežasčių prieš milijonus metų vėl sugrįžo gyventi į vandenį ir gyvena iki šiol. O kodėl buvo sausumos? Todėl, kad jie išeina iš vandens. Jie išeina iš vandens, reiškia virsti vabalais. Kodėl jie nevirsta vabalais vandenyje? Jie išropuoja iš vandens. O išropuoja, tai dar būdami kirmelės stadijoje. Jau kirmelė užaugusi, privalgiusi, ten visą kitą, ir jie dabar ropuoja į krantą. Nebijo, kad nebebus vandens aplink ją, nieko, ropuoja į krantą ir kur nors prie kranto, po žolėmis, urvelėje kažkokiam, reiškia, įsikuria, įsitaiso ir būna. Būna keletą dienų, ten būna. Per tą laiką jinai virsta lėliukę, tą šarvuotą. Supranti, dar tą lėliukę kažkiek tai laiko pabūna toj stadijai. Tada įvyksta tas stebuklas, kaip sakiau, reiškia, iš tos vientisos kažkokios tai masės, kurios kirmelės viduje yra, pasidaro viskas, va tokie kieti sparnai. Taip toliau. Ir pagaliau vabalas išlenda. Ir vabalas va, čia juodi, o jie išlenda visiškai balti. Balti, va, tokios spalvos. Reiškia, visiškai balti. Ir jiem reikia pabūti keletą valandų ir jie pradeda juoduoti. Juoduoja. Ir pagaliau tampa juodais. Ir tik tada išlenda iš savo slėptuvės. Ir jau, jiem jau reikia vandens, jie jau, o kadangi vanduo čia visai netoli, reiškia, jie krenta į ežerą. Va, ir toliau gyvena. Man įdomu, vat sakykime, sakai, mokslinis darbas. O koks buvo noras, ką buvo noras įrodyti arba ką noras atrasti? Taip. Tai aš norėjau, tiesą sakant, daryti disertacinį darbą. Parašyti disertaciją, gauti mokslinį laipsnį. Va, ir aš pradėjau kontaktuoti, kadangi reikia vadovo. Aš žinau savo darbą, reiškia, bet man reikia vadovo, kuris būtų ten du kartus mokslo daktaras, ten profesorius ir panašiai. Nu tai aš pasirinkau straubliukus. Nes man vienas geras specialistas, irgi vabalų specialistas patarė daryti, kadangi labai netyrinėti vabalai, čia bus naujiena, žodžiu tau ir taip toliau. O pasirinkau, matai, tarybiniais laikais buvo reikalaujama, kad tavo mokslinis darbas turėtų atnešti Tarybų Sąjungos liaudies ūkiui į naudą, o ne šiaip savo. Kad tau, o čia labai įdomus, tai aš dirbsiu, nedirbsiu.
Nes neapsiginsi disertacijos. Tau reikia įrodyti, kad tavo darbas yra, tai aš pasirinkau, reiškia, straubliukus ir žemės ūkį. Liaudės ūkio šaka, žemės ūkis, nes straubliukai yra šitų vat, žemės ūkio kultūrų kenkėjai. Ir tada, kada juos išaiškini, tada gali žinoti, kaip juos naikinti, kaip su jais kovoti, kaip sustabdyti jų gausumą, supranti, kaip išgelbėti derlių. Tai va čia ir yra, tai va čia ir yra tasai nauda, mano darbo nauda. Ir kada aš pradėjau kontaktuoti su Žemės ūkio akademijos profesorium vienu, kuris buvo pagrindinis, tada toksai kietas specialistas čia, tai mes, reiškia, apkalbėjom šitą temą, gerai, viskas tvarkoja. Žodžiu, tai vat, mano buvo toks, aš iškart žinojau, kad šitaip reikia, ir aš tada gavau pritarimą, ten jau buvo sutvarkyta viskas, datos sutvarkytos, kada aš turiu ten kaip dirbti, pristatyti tą metodiką, kokiu būdu turiu dirbti, ne šiaip savo, kad ateini ir ieškai ten. Yra tam tikros metodikos, griežtai prisilaikyti reikia, ir tai va. Bet ten įvyko toks kuriozas, kodėl aš to nepadariau darbo. Aš padariau darbą iš ornitologijos, o čia iš entomologijos taip ir liko. Ten įvyko kuriozas toks. Kai aš jau viską suderinau su Žemės ūkio akademijos profesorium tuo, ir beliko tik tai išsijuosius dirbti, reiškia, kryptingai dabar viskas, aš supratau, kad, o tai buvo tarybiniai laikai, aš supratau, kad jeigu aš apsiginsiu disertaciją, aš būsiu Žemės ūkio mokslo kandidatas, tada vadinasi taip. O ašgi savo laiku baigiau Žemės ūkio mokyklą, technikumą, ir aš norėjau pabėgti iš to technikumo, pamačiau, kad tai absoliučiai ne mano sritis, o įstojau tai kaip kaimo vaikas, nieko nežinodamas, durnelis toksai, žinai, ir norėjau pabėgti, manęs neišleido. Neišleido, ir aš turėjau pabaigti tą technikumą 4,5 metų. Aš gavau sodininko, daržininko, agronomo diplomą. Tai aš nedirbau nei kiek, nes mane išgelbėjo tarybinė kariuomenė. Aš atpyliau tenai labai gerai 3 metus ir man nebereikėjo grįžti į kolūkį dirbti. Tai mane tas išgelbėjo. Va. Ir dabar aš supratau, kad blemba, aš pabėgau į žemės ūkio, ir dabar aš vėl grįžtu į žemės ūkį. Šitaip, nu kaip. Bet viskas suderinta buvo. Kaip neįdomu, kaip, dieve mano, aš bijojau prisipažinti tam profesoriui, kur jau buvo viskas suderinta, žinai. Nu tai telefoną aš jam išaiškinau. Nu ką padarysi. Taip ta ir baigėsi. Mano, reiškia, šitas baigėsi. O aš iš karto pagalvojau, kad kai atėjau į nacionalinį parką dirbti, aš pagalvojau, kad rinksiu va tik stambius vabalus. Yra spalvotų vabalų, ten žaliai, mėlynai, blizgančių. Ir padarysiu va tokį stendą žmonėm pasižiūrėti. Vat. Ir buvo viskas mano sumastyta, pradėjau netgi rinkti va tokio dydžio vabalus ir biški mažesnis, kurie labai įdomu, spalvoti, margi ten, na, kad parodyti žmonėm ir kad galima būtų papasakoti. Ir aš taip įsijaučiau į tą vabalų rinkimą, kad aš pradėjau rinkti viską iš eilės. Todėl, kad vabalų pasaulis yra, o tikrai to žodžio prasme pasaulis, ant tiek platus, ant tiek įvairus, kad sakau, aš net Lietuvą pažinau. Dėl vabalų. Jeigu ne vabalai, aš nebūčiau niekada ten į kojas neįkėlęs į tas vietas. Visur ir mane traukė ypatingai pasieniai. Tarybiniais laikais siena buvo tik su Lenkija. Tai ten jau buvo baugu, nes ten visokie perspėjimai, raudonis, skydai, neik, ten arčiau nesertink ir taip toliau, bet tiek to. O visur kitur, va, Baltarusijos siena, Latvijos siena, taigi praktiškai nebuvo sienos. Tai man pasieniai yra labai buvo įdomus ir aš nesuklydavot. Vilkaviškio, Lazdijų rajonai ribojasi. Vat, tai ten aš būtent ir rasdavau tokių vabalų, kurių nebuvo.
kitoje Lietuvos pusėje. Tai, tai man čia yra... Aš labai džiaugiuosi, kad tai toks mano gyvenime periodas buvo iš tų entomologijos periodas. Nes aš tikrai įsitvirtinau ir tada, tada aš moksliniuose žurnaluose skelbdavau savo šitos duomenis, rezultatus, važiuodavom į, į konferencijas, kurie vien tik vabzdžiais dirbo žmonės. Bet ir teko Daugpilyje dalyvauti, tai tarptautinė buvo, Suomija, Švedija, Norvegija, Danija buvo suvažiavę žmonės. Vien tik vabalų rinkikai. Tie, kurie, tie, kurie ne tik rinkikai, bet tie, kurie dirbo mokslinį darbą. Tai vat, aš sakau, kaip kartais sakydavau žmonėm, tai yra vaikams, kurie domėjosi gamta, tai aš kartais sakydavau, čia buvo toks vienas iš Vilniaus universiteto, ne, ne iš Vilniaus universiteto, bet iš Vilniaus vidurinės mokyklos, vaikinukas, gal šeštos, gal septintos klasės. Toks. Ir čia jis turėjo giminių Ignalinoje. Tai atvažiuodavo pas savo močiutę. Va. O ta močiutė, žinodama, kad aš toks esu, sako, paimk mano anūką, reiškia, ten pasivedžiok po gamtą, reiškia, nu tai taip ir buvo. Tai aš jam ir aiškinu, sakau, tavo ateitis, o jis domėjasi varlėm. Jis domėjasi varlytėm, rupužytėm, reiškia, ir daugiau nieko nenorėjo žinoti, toks vaikas. Nu, jam nieks neprieštaravo. Tai aš jam ir aiškinu, sakau, tu gali tikrai būti ateityje dideliu žmogum, dideliu mokslininku. Lietuvoje nėra specialisto, buvo vienas toks, reiškia, Gruodis pavardė, institutė dirbo, labai stiprus specialistas ot, šitų visų amfibijų, visų varliagyvių. Bet kartu tie, kurie varliagyvis tyrinėja, jie tyrinėja ir gyvates, žalčius ir driežus. Čia neišskiriami dalykai. Nu ir dabar, ką, ir aš jam šitam mokinukui pasakoju, kad savo, vat, buvo vienas specialistas, bet jis išvažiavo iš Lietuvos ir nieko nepaliko, žinai. Savo žinias išsivežė. O jis ištekėjo, paėmė žmoną Ukrainai ir, ir Ukrainai ir dingo kažkur. Tai buvo jau seni laikai. Tai va, sakau, nieko neliko, va, sakau, jeigu bu, galėsi, nes, kodėl aš jam tai pasakoju, nes man, pavyzdžiui, niekas nepasakoja savo laiku. Aš taip pat buvau gamtos vaikas ir, ir, ir eidavau į mišką ir grybauti ir paukščių klausyti, aš nežinau nei vieno paukščio, absoliučiai, gal varną ir pažinojau, žinai, nu ir pempę pažinojau, nes aplinkų buvo daug. Bet man niekas, niekas nepasakė, kad tu gali... Iš paukščių tyrinėjimo tu gali pasidaryti dideliu žmogum, mokslo žmogum, gali ir taip toliau. Nu, niekasgi nesakė. Ir tai buvo priimama kaip jokių būdų, jeigu tu ten varlinėsi, tai, tai, tai tu turi profesiją kokią įgyti gerą. Kaip tu gali varlinėti ir ten žiopsoti, kas kur praskrida, kokie, koks ten žvirblis. Tai, vat, tai vaikų sąmonė būna užnuodyta, iš pat vaikystės. Iškia, ir kas užnuodėjo? Tėvai užnuodėjo. Ir, ir tai aš dar turėjau... Tai, va čia visiškai ignalinietiškas pavyzdys. Mano vienas bendradarbis. Ir dar kiti. Mes nuvažiavom į mišką ten tokio darbo daryti. Iškia, šeryklas statė marka. Iškia, neatsimenu. Ir dabar ir darbininkų grupė, ir kiti. Ir aš kartu, ir dabar nuvažiavom į mišką, ten, ten dirbo tos darbus, darbininkai ir kiti, ir, o šitas darbuotojas man buvo pasiėmęs savo sūnų, vaikas, nežinau, gal ketvirtoj klasėj buvo jisai. Ir aš, aš jam sakau, aš pats norėdavau pasinaudoti, kad aš jau miške, supranti, aš pradėjau rankėti vabalus, pasižiūrėti. Ant, ant žolės. Ir, ir šitam vaikui sakau, kažką pradėjau aiškinti. Pripuolė tėvas,
neklausyk, eik šalin, reiškia, vaiką pasijėmė, reiškia, kad aš nedaryčiau įtakos vaikui. Nes tas tėvas tai buvo, nu, beraštis. Jaunas, gerokai jaunesnis už mane, dvigubai. Reiškia, bet beraštis iš kaimo kilęs, absoliučiai. Va čia Ignalinos ten kažkur tai periferijoje. Tai va toks pavyzdys buvo. Tai paskui tas tėvas, aišku, pas būdamas tokių pažiūrų, nieko negalėjo duoti savo vaikams. Nieko, kol pagaliau pas savo norų baigė gyvenimą. Tai va. O kaip vat, sakykime, apibūdinti vat šitą reiškinį, kad vat žmogus nori pažinti pasaulį, jisai domisi tuo, ir sakykime, o kitam vat kaip užgulta, ar neduota, ar čia lyga kokia, kad vat visiškas tas nenoras pažinti vat. Va čia tas ir yra. Yra toks sireiškimas, aš irgi naudoju, pažinimo džiaugsmas. O pažinti yra džiaugsmas. Ir nesvarbu ką, kokioj srity. Man tai buvo gamtoj pažinimas. Aš sakau, kiekvieną rastą vabalą, kurio niekada nesu matęs, man jau džiaugsmas. Nes tai yra ir pažinimo džiaugsmas. Nu, aš pagal savo, aš puikiai atsimenu, kaip sakau, nu kažkas turi pažadinti žmoguje. Kiti, kurie geniai gal kažkokie apsigimė ar kokie, tai jie iš karto žino ir sakysim, jeigu jau, o tai yra daug tokių, kurie iš pat mažos vaikystės, jau ten drugeliai buvo įdomus, ten reiškia, ten vabalėlis, ten koks drėžiuko nebijo paimti į delną, supranti, kiti bijo baisiausiai, reiškia, o kiti vaikai nebijo, slieką paima, nikiek nebijo į delną, o kiti baisiausiai bijo ir šlykštisi. Tai aš nežinau, gal čia kažkoks, reiškia, įgimtas reikalas yra. Ir tie, kurie jau iš pat vaikystės domėjosi, sakysim, gamta, ar ten vabalais, ar drugiais, ar paukščiais, tai jie ir vyresnėse klasėse nemetė to domėjimuose. Nu, paskui, kai baigė vidurinę mokyklą, pavyzdžiui, tai kur jie į techninę kokiais, nu, nelabai, tada jie pasirenka gamtą studijuoti. Tokie. Bet tokių yra, žinoma, nedaug. O aš pats atsimenu, kai aš pats nesidomėjau, konkrečiai nieko nesidomėjau. Gamta mane traukė, vilioja, bet absoliučiai nesamoningai. Absoliučiai, be jokio, be proto. Protas nebuvo, neveikė protas, bet aš norėjau, eidavau į mišką, klausytis paukščių choro. O koks ten, kokie ten paukščiai, man nesuprant. Būtų tada, tuo momentu, ot, žmogus, kuris būtų pažinojęs gamtą, man būtų pasakęs, kad va, tas ir tas, būtų pasakęs, kad kažkokia įdomybė prie vieno paukščio įdomybė, kito paukščio įdomybė, supranti. Tai dėl man, aš būčiau iš karto. O dabar man reikėjo 30 metų gyvenimo, kad aš ateičiau į gamtą. Apgrybom. Kad aš ateičiau dirbti į gamtą kryptingai. Man 30 metų reikėjo. Tai va, tokie dalykai, tai aš nežinau, vat, pavyzdžiui, kas man, aš tai sakau, kad man pačiam atėjo supratimas, suvokimas. Ir tai buvo mano išsigelbėjimas. Suvokimas, kad aš galiu vėl dar studijuoti ir studijuoti jau gamtą, biologiją studijuoti ir kažkur gauti biologo darbą. Kažkur. Nežinojau kur. Tai man pačiam, bet sakau, 30 metų tam reikėjo paukoti. Tuščiai. O kiti jau iš karto žino. Ir kas? Nu, sakau, tikrai labai labai didelis dalykas yra, kad kas vaikui patartų, vaikui paaiškintų, vaiką nukreiptų ir kad pats vaikas be jokios prievartos, jokių būdų, pats užsikabintų, pats pradėtų domėtis. Ir tada jau viskas gerai. Pas mus, sakykime, visuomenė požiūris į intelektualinį kažkokį darbą, kad tai maždaug toks nu, tuščias vėjo vaikymas. Visiškai nevertinant, tai
dar paprasčiausiai intelektualinis darbas. Psichologus ir filosofus, tai anksčiau ypatingai, tai ir dabar, taigi durniais vadina. Reiškia, kad vien tik tas žodis psichologas, tai yra psichas. Jų supratimu. O filosofija, kokia čia filosofija? Aš nepripažįstu jokių filosofijų. Tai tas, kas šitai pareiškia, koksai kaimo bernas, tai jis išreiškia savo filosofiją. Garsiai išreiškia. Aš neturiu jokios, kaip tu neturi filosofiją, va, ką tu tik pasakėjai savo pagrindą. Tai va, tai pas mus, jo, tai... Iš vis net darbų nelaikydavo ne tik intelektualinį, bet kokį darbą, kuris dirbama sėdint už stalo. Tai yra ne darbas. Darbas tai yra paimi kirvį, paimi pjūklą, paimi, reiškia, arklį, ten mašiną, ten kali su kastuvu ir taip toliau. O čia tai yra darbas. Ir produktas, konkretus materialus produktas. Ir tu matai, tu sukasi į daržą, tu nukasi į bulves, tu matai padarytą darbą. O tu jeigu sėdi, aš norėjau iki vakaro sėdėdavau ir noriu atpažinti kokius 10 vabalų, milžiniškas darbas, toks nuovargis. Tu nieko nedari, tu sėdi, supranti, bet toks nuovargis. Tu tiesiog atiduodi visas jėgas šitam, nes labai kruopštus. Kruopštumas begalinis. Tai va, bet nieks nelaiko. Kas įvertins, kad rezultatas, kad reiškia, per dieną tik tai kelios eilutės gal parašyta. Nu, arba parašyti jo, tai kaip kiti sako ten, nesugalvojau pirmą sakinį, negalėjau nieko parašyti. Reikia sugalvoti pirmą sakinį. Jo. Vat man įdomu dar toks faktas. Vis dėlto specializacijų gamtos pažinimo yra labai daug, kadangi yra daug visokių rūšių ir gyvūnų, ir augalų. Kažin, kokios srytys yra apleistos labiausiai? Nėra specialistų, niekas nenori į tą pusę. Na, jeigu kalbėsim apie Lietuvą, aišku, apie Lietuvą kalbėsim, tai labiausiai, labai daug. Geriausiai yra turbūt išanalizuoti, ištyrinėti drugiai. Drugių yra dieniniai ir naktiniai. Yra didieji drugiai ir yra mikro drugiai. Tai va tokias keturios grupės, jeigu taip labai, labai grubiai tariant. Tai va dieninių drugių yra nedaug. Jie visi yra žinomi ir dieniniai drugiai yra visi tie iš didžiųjų drugių, makro drugiai. O naktiniai drugiai, kurie skraido tik naktį, tai yra n kartų daugiau negu dieninių ir juos labai sunku apriepti, nes specialistams, tai specialistai pasiima naktinių drugių tik tam tikras grupės. O yra tie mikrodrugiai, ot kandys, kurios sukapuoja vilnonį mekstinį arba ten kailinius kokius, arba ką ten dar sukapuoja. Tokie mažyčiai drugeliukai skraido kambarį, pavyzdžiui. Reiškia, kokį vilnonį šalik arba mekstinį sukapuoja. Reiškia, tai čia yra drugiai. Bet mikro taip ir vadinas, todėl kad jau 2-3 milimetrai. Išskėstų sparnų. Kiti drugiai negyvena, bet pagrindinė masė drugių, šitų mikriukų, mikriukai vadina, reiškia, tai jie gyvena gamtoje, laukuose, kadangi maitinasi augalais ir taip toliau, ir ten veisiasi kiaušinukus sudėję ir panašiai, tai ten jau yra labai daug. Nu, labai daug. Ir nežinau, ar visi mikrodrugiai yra rasti Lietuvoje. Ir kas juos tyrinėja? Žmonių reikia. Reikia specialistų, nes šiaip tu, jeigu tik būsi drugių mėgėjas, tu nieko nepadarysi. Čia ne mėgėjo reikalas. Čia jau reikia, bet gali būti iš karto mėgėjas. Mėgėjas tau patinka, tu darai mėgėjas.
ir tu vystaisi, tu vis tobulėjai, tu vis daugiau žinių turi ir tu gali pasidaryti netgi specialistas tų draugių. Net ir neturėdamas, sakysim, universiteto išsilavinimo. Bet paprastai tokie, reiškia, toli nenueina žmonės, kurie neturi specialaus išsilavinimo, bet jie labai jau specialistai dideli, bet jie taip ir užsikonservuoja tuose savo rėmose. Tu gali pasinuvažiuoti, tau viską pasakys, tau apibūdins, tau kaip didžiulis specialistas. Nu, bet jis yra toks neoficialus, gali būti gerbiamas žmogus, bet reiškia, trūksta vat, galutinio diplomo jam trūksta. Mhm. Tai geriausiai išanalizuoti turbūt draugiai. Va čia vieną mes draugių specialistą turim Ignalinos rajone, Kazitiškyje. Nu, jis tiesa iš Kazitiškio išėjo, bet Kazitiškio mokyklą baigė, Kazitiškio jo tėviškė, jo tėvai, jo namai, jo vaikystė praėjo ten, įstojo į biologiją Vilniuje, jie baigė, tapo du kartus mokslo daktaras, profesorius, reiškia, ir taip toliau. Tai vat jisai tyrinėjo tos mikrodrugius, mikriukai, kur 2-3 mm. Bet jis jau net važinėjo po, kai buvo tarybiniai laikai, tai važinėjo net ten Gruzija, Azerbaidžanas, Tolimieji Rytai, ten Tadžikija, Turkmenija, va tokie jau, kada buvo Tarybų sąjunga, viena valstybė, tai jis jau ten tyrinėjo, bet kartu su grupe žmonių, jie buvo kokie 5 ar kiek, ir visi ekspedicijos tokias darydavo. Tai vat mes Ignalinoje turim mikrodrugių specialistą, gana kietą. Tai o toliau vabalų yra žymiai daugiau negu drugių ir niekas negali jų aprėpti. Tai vat kas Lietuvoje, tai yra toks kolega Virgilijus Mansevičius, vienam rezervatė jisai dirbo, bet dabar, aišku, turėjo išeiti jau. Tai jis labai kietas vabalininkas, bet jis disertaciją apsiginė Kijeve, irgi tarybiniai laikai, Kijeve, labai rimtai, ir jis paėmė patį sunkiausią vabalų šeimą, tokie trumpasparniai vadinasi, trumpučiai sparneliai. Tai jis padarė milžinišką darbą. Norint reiškia, suprasti, nustatyti rūšį, koks tai yra vabalas, koks čia yra trumpas sparnis. Tai reikia su žirklutėm mažytėm nukirpti jam užpakaliuką vabalui. Patį galiuką nukirpi. Ten yra lytinių organų tokie organoidai. Ta visa, ką tu nukerpi, reikia įdėti į mažytį indeliuką ir įlašinti lašą ten natrio šarmo ar kokio ten šarmo, ar kalio šarmo. Ir tada viską, kas yra iš organikos padaryta, ištirpsta. O ta plokštelė, kuri yra mineralinė, kuri parodo, ar čia patinas, ar patelė, tas vabalėlis, reiškia, lieka neištirpęs. Ir ta plokštelė tu turi išimti, saugoti, kažkur priklijuoti, žodžiu, tu turi pamatyti, kokią plokštelės formą, kaip ji, ar tokia, ar kitokia, reiškia. Ir yra apibūdintuvai tokie knygos, kur vien tik šituva genitalijos vadinasi, lytiniai organai vadinasi genitalijos. Tai tų genitalijų, tų plokštelių apibūdintuvai yra ir pagal tai nustato rūšį, nes pagal kitus dalykus tu nenustatysi, kokios rūšies čia yra šitas vabalėlis. Tai jis tą darbą padarė milžinišką ir iš tikrųjų milžinišką, kiek čia tik tai jaunas žmogus ir gali padaryti. Šitą, nes
Tai va, jisai specialistas, tada vienas specialistas yra žygio specialistas Kaune zoologijos muziejuje. Tada kas dar yra? Oi, nelabai žinau, kad nėra žmonių, nėra specialistų, va, kas yra. O dabar tai, tai čia tarybiniais laikais tai buvo prestižo reikalas vis tiek. Tie, kurie jau sąmoningai, kurie nebebijo visuomenės pasmerkimo, kad tu dirbi su vabalais, tai tie ir dirbdavo. Tai dabar tai pasmerkti gali. Aiškia, tai, tai taip va, nėra kam dirbti. Bet dabar yra boružės vačelai ir dievo karvytės visos. Aiškia, kiek čia yra dievo karvytės. Tai jos labai labai naudingos. Ir todėl labai daug disertacijų parašyta tarybiniais laikais. Vat, jeigu Kolorado vabalas, reiškia, ėda tik bulvės ir labai primityvus tas vabalas, paprastas, ten gali kovot su juo kaip nors. Tai, tai va šitas dievo karvytės visos. Dievo karvytės yra labai naudingos žemės ūkiui, žemės ūkio kultūroms, nes jos maitinasi ėda amarus. Amarus visi pažįsta, kur susuka lapus. Reiškia, labai labai daug tų tokie minkštučiai, minkštučiai vabžiai, mažyčiai, tokie minkšti visiškai. Reiškia, bet jie siurbia sultis iš lapų ir lapas susisuka. Ir tu, ir kartais, ir vyšnios, ir, ir, ir obelis, ir, ir kopūstai, kas tik nori. Tu amarų yra labai labai daug įvairiausių. Reiškia, ir jie užpuola kolonijom, ne po vieną. Ten šimtais tų krūvom tokiom, žinai, tų amarų ir labai labai pakenkia augalams. Nu, nepaprastai. O šitos visos užpuola amarus ir suėda. Viena sužeidžia, ten iščiulpia, ten, kadangi amarų viduje yra saldus skystimas. Saldu. Tai supranti, viena ten pačiulpia, numeta, pribėga prie kitos ir ten tūkstančiais sunaikina. Viena boružė, vienas vabalėlis, dievo karvytė, sunaikina tūkstančius amarų. Tai, tai supranti, palauk, kur čia vežė? Ar į Australiją, ar, ar nežinau, kur nebuvo tų dievo karvyčių, tiesiog vežė iš Anglijos, daugino labai daug ir ten paleido į gamtą. Reiškia, kad apsaugotų, pažiūrėjau, daržovės, pažiūrėjau, vaismedžius, kad apsaugotų nuo amarų. Tai labai daug disertacijų parašyta, vat, kadangi labai naudinga, nes reikėjo įrodyti, a koks tavo darbo naudingumas. Liaudės ūkiai. Nu tai va. Bet Lietuvoje niekas jų netyrė, kaip ir, nu, o kai kurie tyrinėjo dėl to, kad miškininkai vienas kitas, miškininkai tai yra gamybininkai, bet yra ir mokslo žmonių, tai jie tyrinėjo tuos vabalus, kurie kenkia medžiams. Nu tai aišku, kinivarpos visų pirma. Kinivarpos, kurios užpuola eglės, užpuola pušis ir taip toliau. Tai aš jau mažai žinau, kurie tenai yra. Mes nekontaktuojam. Bet tai tas miško kenkėjų vadinamų tyrinėjimas, tai yra toks labai siauras, uždaras ratas. Miškininkai įsitikinę, kad vabalai kenkia miškui. Tai vat miškininkų požiūris tas yra siauras. Biologai taip nežiūri. Biologai žino, kad tie vabalėliai, arba tie kinivarpos, kurios užpuola eglės, tai jos užpuola tik tai todėl, kad eglės buvo nusilpusios. Ne vienos sveikos, žalios, sveikos eglės kinivarpa negali užpulti. Ji gali atskristi, tas vabaliukas kinivarpa, pragraužti žievę eglės, padarys skilutę ir nori jinai, o jai reikia įlysti ten gilin. Tai sveika eglė, sveikos eglės kamienė, cirkuliuoja smala. Bet smala labai skysta. Cirkuliuoja aukštyn arba žemyn. Va.
Ir dabar, jeigu pragraužia sveikai eglį skilutę kinivarpą, tai eglė užlieja savo sakais, savo skistimu šito. Užlieja, o sakai yra lipnus, kaip klyjai. Ir viskas, ir ta kinivarpa suklyjuota. Viskas, jinai žiūrėjo. Šitą dalyką kinivarpas žino ir tokių dalykų nedaro. Jie daro užpuolą džiūstančią eglę, kur jų sakų judėjimas yra sustojęs kamienė. Žmonės nemato, bet kamienė, reiškia, sustojęs. Ir, o ta eglė, kuri pradėjo džiūti, jinai pradeda skleisti kvapą. Mes jo jokių būdų negalim suosti. O kinivarpos iš kelių kilometrų žino, kad va ten va kažkur yra džiūstanti eglė. Ir nuskrenda. Nuskrenda ir pragrėžia skilutę, sakų nėra, jų neužpilia, įlenda į vidų, prideda kiaušinio, tai taigi dešimtis tų kinivarpų sulėkia į vieną eglę. Ir visos po žievę, reiškia, deda kiaušinukus ir taip platina daugiau tų vabalų. Ir pagaliau eglės numeta spyglius ir išdžiūsta. Tai miškininkai sako, ach, tos kinivarpos sugraužia mišką mums, eglynų sugraužia. Tai visų pirma, ne, eglės iš viso yra labai labai opios ir pietiniuose kraštuose eglių nėra, nes jom ten šilta. Eglės auga tik tai vidutinio klimato juostai ir šaltame klimate. Tai va, mes dar vidutinio klimato ir eglynai pas mus džiūsta. Pas mus džiūsta, nes šiltėja klimatas. O kodėl džiūsta? Todėl, kad eglės šaknis neina gilin. Eglės šaknis eina paviršiai, va taip va. Ir kada vėjas išverčia eglę miške, tai teko matyti. Plokščias toks, viskas ir gali puikiausiai pamatyti, kad nei viena šaknis nenuėjo gilin į žemę. Visos, tai jeigu sausra kokia, tai žemės paviršius išdžiūsta, vandens nėra ir viskas. Ir eglės negali paimti vandens su šaknimis. Ir viskas, ir jos nusilpsta. Ir va 92, 93, ten 96 metų sausra, tai kur kai šniojo per Lietuvos eglynus, tai buvo stichinė nelaimė tiesiog. Ir, o tada į kinivarpos. Ir visi rimtų veido aiškina, reiškia, miškininkai, kad kinivarpos užpuolė eglės. Ne sausra kokia nors, ne šiaip savo, o kinivarpos. O pušės, pavyzdžiui, atrodo giminingas medis, ne spygliuotis, turi šaknį gilin. Ir labai labai retas atvejis, kada didžiulė vėtra tik tai gali išversti iš šaknų pušį. Šiaip tai nulaužia, kaip degtuką nulaužia, viesulas didelis, va čia Ignalinos pakelėm buvo neseniai. Tai geriau nulaužia kaip degtuką, bet neišverčia iš šaknų. Tai už tai pušis yra nieko nebijo, auga ir nieko nebijo. Tai vat, Tai vabalų va tokia labai didelė reikšmė gamtoj, labai didelė reikšmė. Nes jeigu žmogus galėtų sumažėti iki kokio vabalo dydžio ir galėtų va, taip skraidyti ir galėtų taip uosti viską, užuosti, tai žmogui atsivertų toks pasaulis, kurį jie dabar žiūri, bet nemato. Tai yra visiškai, visiškai kita planeta vabalams. Įdomiausia, kad vabalai neįtarė, kad žmonės egzistuoja. Įdomu. Jo. Jiegi visiškai neįtarė, kad yra žmonės, yra žmonių civilizacija. Jiem egzistuoja tik jie patys. Jie patys, o instinktai yra likę, tai pavyzdžiui, jeigu tu paimi vabalą, jis suglaudžia kojytės, reiškia, jis jaučia, kad yra pavojus. Jis turi savisaugos instinktą, o instinktai, proto neturi, bet instinktą saugotis mirties turi. Tai va, tuo ir vadovaujasi. Visi. O tai dėl, sakykime, dėl paukščių, jie maitinasi tais vabžiais, turi va tokį va... Nu, sakykime, nu, sulėsa kažką. Tai... Paukščiai? Paukščiai. Sulėsa. Labai sulėsa. Ir
Vėlgi, nu, ne, nu sakau, čia atskiras pasaulis visiškai. Sakysim, per milijonus metų kai kurie vabalai įgavo raudoną spalvą. Aiškiai, įgavo raudoną spalvą, nors jie gal kažkada prieš tuos milijonus metų galėjo būti mėlyni, galėjo būti žali, galėjo būti juodi. O dabar raudoni. Paukščiai labai gerai skiria spalvas. Labai gerai mato ir labai gerai skiria spalvas. Pavyzdžiui, jeigu raudona, tai yra, tai paukštis, kiekvienas supranta, raudono lesalo negalima lesti. Vabalėlis raudonas, jo negalima lesti. Nes šitas dažniausiai raudonė yra nuodingi. Nuodingi. Va, visos boružės, kurios turi, reiškia, raudonas ir ten dar geltonas yra, bet jos visos yra nuodingos ir paukščiukai nelesa boružė. Va, taip ir, bet labgraužiai, kurie savo drąsiai ėda lapus, žinai, ir jie nebijo, kad kokia atskris zylė ar musinukė ir jis sulės, nes jis raudonas yra. O šita... Tai čia toks prisitaikymas, žinai. Ir vat, sakykime, tokia dar mintis apie žmogų, apie lietuvį, kuris gyvena gamtoje ir per visą gyvenimą faktiškai nesužino nei paukščių, nei žolelių, jau labiau nei vabalų. Didžiosios dalies, pačių svarbiausių bent jau, taip ir nesužino. Vat kur bėda, vat. Nesužino, nes nu jam vis tiek, jeigu toks atsiskyrėlis, aišku, yra tokių žmonių ir pas mus, ir užsienio šalyse, tai nu kodėl, tai jis pažįsta ir kas jam yra naudinga. Tai gal ir čiabrelį, ir mėtą kažkokią pažįsta, kur panaudoja maistą gėrimui, supranti, jis pažįsta grybus. Jis žino, kad šitą negalima, nes jis nuodingas, nors jis mokslai jokių nebaigęs, bet žino, reiškia, tai va taip, pačius pagrindinius dalykus jisai žino. Jeigu jam reikia, reiškia, pasigydyti ko nors, tai jisai žino, kad, reiškia, šaltekšnio žievę reikia pavirinti ir išgerti, reiškia, tada jam vidurius paleis, jeigu jam reikia, supranti, jeigu ten jį krečia šaltis ir jis jau serga, supranti, tai žino, gal ten liepas, gal ten avietės reikia vyrinti ir valgyti ir taip toliau, tai va tokius dalykus jis žino, bet va tokių dalykų, kurie yra jau šiek tiek giliau, šiek tiek smulkiau, tai jis, tokie žmonės atsiskyrėliai visą gyvenimą, kad ir gyvena miške, bet jie nežino, nepažįsta, bet jie geriau pažįsta gamtos reiškinius. Pavyzdžiui, koks šiandien vakaras, pagal šį vakarą, kaip saulė leidosi, tai koks bus rytas rytoj, ar bus lietus ar ne, suprantys, tai jau žino. Jeigu ten perkūnė kokia, jisai žino, po kokiu medžiu nereikia ten atsisėsti, žinai. Nu, va tokius dalykus, jisai žino, kad iš paprasto upelio gerti negalima, reiškia, bet iš šaltinio galima gerti miške. Nu ir taip toliau, ten vienas uogas galima valgyti, o pakalnučių uogas, kurios yra raudonas ir labai gražios, negalima valgyti. O ten bruknės ir spanguolės galima. Nu čia visą tai ateina per žinojimą. Bet vat, pavyzdžiui, poetai lietuvių, kiek daug paukščių paminėta, tai ir ta žino. Aišku, šio laikinis vaikas jau nebežino, jaunuolis nieko jau nebežino, bet tas kaimas Lietuvos, jisai dar žinojo tuos atpažinti. Žinojo, nors, reiškia, aš tai labai dažnai dar randu. Atgaila, kad dabar aš negaliu paminėti, nes neatsimenu šitą, kai kurie poetai labai nepataiko pavadinti paukštį jį tikruoju vardu ir patalpina paukštį ten, kur jis būti negali. Tai aš esu atkreipęs dėmesį kelis kartus ir vis galvoju, žinai, bet tai todėl, kad, žinai, specialių žinių neturi, bet jis iš kažkur girdės, iš vaikystės ir taip toliau. Tai lygiai, o tu iš vaikystės, tai visokia velnė yra, kaip, aiškiai, gegutė virsta vanagu.
gegutė nustojo kukuoti ir jinai virsta vanagu, nes raiba, visa raiba kaip vanagas, taip ir gegutė, skersai raiba, reiškia, ir žmonės tiki. Tiki, kad čia. Tai va, lygiai kaip anksčiau tikėjo, kad kregždės žiemoja tvenkinio dugne po vandeniu. Supranti. Va. Kurgi jo žiemoja? Nu, jos Afrikoje žiemoja. Išskrenda. Bet reiškia, bet tadagi nieks nežinojo. Nu, tai va. Arba neskiria, kur žaltys, kur gyvatė. Ir muša gyvates, reiškia, gyvatė reikia užmušti. O paskui radikulitas, kai surakina žmogelį, jis eina susilenkęs vaistinę kokią tepalą su gyvačių nuodais, kad būtų tada tep, tada pagydo. Nu, žodžiu, visiškai logikos labai trūksta. Nu, taip, taip. Ir vien tik tai todėl, kad, reiškia, žmonės į gamtą kreipia dėmesį kaip į kokį pašalinį daiktą. Kaip į pašalinį reiškinį. Mes, taigi čia mes žmonės, mes turim darbus, mes profesijas turim, mums čia reikia, mes darbus, mesgi daržarėm, mesgi bulvę sadinam. O ten, taigi niekas, tai gali jų ir nebūti, gali visas miškas išmirti, supranti, mes taigi savo daržą turim. Bet o nuėsiai krauti vienas, pirksi viską. Tai va tokia logika ir tempiasi gyvenimas. Mhm. Nu tai va čia, va ta didelė bėda yra didžiulė. Kaip va žmogų tą gražinti, nors truputėlį, nors kažką gražinti, kad tas va ta pagarba gamtai būtų gyvybei. Aš tai manau taip, kad dabar yra patys pradmenys viso to. Pagarba gamtai, gamtos saugojimas, apie ją seniai šneka, apie apsaugą, bet praktiškai nu, kas iš to gerai, aš nueisiu, tu nueisi, nešiukšlinsim, surinksim netgi miške šiukšlės ir visa kita. Kiti ateis viską vėl suvers. Reiškia, čia turi būti globaliai. Dabar kodėl parduotuvėse viskas sufasuota į plastiką? Parsineši, nu viskas. Pradedant, nežinau, pradedant sausainiukais, duonos kepaliukais, mėsytė, blinai iškepti, nu, aš nežinau kas, pienas, sūris, varškė, viskas plastikė. Viskas plastikė. Tai žmonės parsineša namo, kur ta plastika. Ir išmeta. O plastikas, taigi, negenda nei lietuje, nei, nežinau, ten reikia sieros rūgštyje tirpinti, ar kur, kad jis ištirptų. O lietuje neištirps. Nu ir va taip va, daugėja ir daugėja. Tai aš manau, kad ateitis tokia, kad turi prieiti liepto galą tikrąją to žodžio prasme. Turi visuomenės visose šalyse prieiti liepto galą. Kada, o liepto galas jau visai nebetoli. Jeigu, sakysim, ramiajame arba Indijos vandenyne yra plastiko, kuris neskęsta, šiukšlės po 5 kvadratinius kilometrus, salos tokios, plūdurioje vandenyje. Bangos suplaka į vieną vietą, supranti, tai po kelis kvadratinius kilometrus ploto. Ir šitas plastikas, jis nedingsta. Jis vandenio nebijo, jis nesutirps. Tai žmonės pagaliau prieis kažkokį krachą, jeigu nebus kokio atominio karo. Prieis krachą ir tada bus jau pramonė priversta saugoti gamtą. Dabar, matai, tada ta plastiko įpakavimas turės, gal bus kažkoks dar plastikas, kuris gali suirti nuo saulės spindulių, kuris gali suirti nuo vandens. Nes ką supakuoja ir į parduotuvės atveža, tai čia yra labai laikina. Reiškia, ir todėl gali supakuoti, bet kada tu išneši iš parduotuvės tą plastiką ir, pavyzdžiui, tau išveža į savartyną, ten saulė, ten lietus ir jis subyra. Tai vat buvo tokie
maišiukai, tie maksiminiai, kaip mes sakome, ne, plastikiniai. Tai žiūrėjau, kad pabuvo man balkone, saulė šviečia ir jie subirėjo į mažyčius, mažyčius gabaliukus, tie plastikiniai maišeliai. Tai va, o kiti maišeliai, va tokie juodė, kur šiuklės pilėm, tai jie tiesiog ištirpsta su laiku. Tai nebent va šitai padarys viską, tai tada. Bet dar labai labai baisus dalykas, stiklas yra baisiau negu plastikas. Stiklas nieko nebijo. Stiklas yra likęs, kaip archeologai yra atradę, kad iš šumerų civilizacijos, kuri buvo prieš 7000 metų, stiklas tebėra aštrus. Ką paliko šumerai, reiškia, tai tebėra stiklo šukės, puikiausiai tokios kaip šiandien. Reiškia, va, stiklas yra baisus dalykas. O plastikas gali nors suirti, metalas gali surudyti, reikia labai labai daug metų, bet jis vis tiek surudyja. O šitas stiklas ne. Tai va, tai čia pramonė turės kažką daryti. Dabargi, aš nesuprantu, visa žmonija eina dėl aplinkos užteršimo į pražūtį eina. Bet nei viena, reiškia, šalis, nei viena vyriausybė, nei jokia ten jungtinės tautos, niekas nekelia pavojos. Arba jeigu ten pašneka, entuziastai pašneka. Daugiau politinės agitacijos ir manipuliacijom jie naudoja šitą temą. Arba jo, jeigu nori, vat, kad išrinktų tave į parlamentą, į prezidentus, tai tu, reiškia, pasakai keletą gražių ugningų kalbų apie gamtos apsaugą, bet čia turi būti, bet matai, kas yra, privatus verslas. Nu, nežinau, aš kai nieko neturiu, man jis netinka, tas privatus verslas, nors ką tu nori. Reiškia, privati gamyba. Tai dabar, ne, privati nuosavybė, tada gamyba. Privati nuosavybė yra neliečiama. Žmogus turi privačią nuosavybę. Ir viskas. Ir niekas negali reguliuoti. Kaip tu uždrausi, jis turi savo... Tai, o privati gamyba, tai va, kas gamina tą plastiko tarą visą? Taigi pelnas eina. Tarą gamina konvejeris ištisinis. Kiekvienas produktėlis reikia sudėti į plastikinį, reiškia, į pakavimą. Kiek? Oi, Dieve, čia aš nežinau. Čia turi gamybą keisti. Čia turi keistis, at kaip dabar mūsų šitie ūkininkai nuvažiavo į Vilnių streikuoti, kad jiem reikia atstatyti natūralias pievas, o jie nenori iš tų pievų. Pradeda streikuoti. Nu, čia tas pats, ta privati nuosavybė yra baisus dalykas. Tikrai. Nu, tikėkime, kad o ta frazė, kad pasaulis jisai tikrai prieis savo... Nieko, jis prieis. Ir tada pati gamta čiups už gerklės, kiekvieną, ir tik tada jau, kai jau vanduo bus nebetinkamas, kai oras nebetinkamas, kai tikrai daržovės ir mėsa gyvulių, nu kur matyta, dirbtinai išauginti gyvuliai, dirbtinai išauginta mėsa. Nors gyvulys vaikšta. Reiškia, jis tikras gyvulys, o ne cheminis. Bet tai nu, baisu, reiškia, produktus naudoti, nes viskas, reiškia, skatina, kad tik daugiau. Tai karvės šeria kažkokiais tai velniais, antibiotikais, šitą maistą pašarą duoda, reiškia, kad tik daugiau būtų pieno.